Labą pirmadienį, skrie kamuolys vėl čia. Mano vardas Gintaras, su manim tradiciškai Rytis Vyšniauskas, TV3 sport komentatorius. Labas. Sveiki. Matas Krasnickas, 15 min žurnalistas. Labas rytas. Ir Aurimas Tamulionis pas mus grįžta. Marius Bagdonas atostogauja. Labas, Aurimai, kaip tu gyveni? Labas, gerai. Vakar turėjau futbolą išvyką į pasienio ruožą. Kalveliuose žaidėm futbolą. Buvo įdomi atrakcija per lietų, šaltą, šlapę, dirbtinę dangą pilna balų. Ir dar svarbiausia, po to po mačo reikėjo skubėti greitai į teatrą kultūrintis. Greitai po kalvelių reikėjo kultūros truputį, kad toks balansas grįžtų. Na, labai jau tokie, žinai. Nu, iki, tokia laida yra taip panašiai. Ok, gal nekalbam labai daug apie laisvalaikį. Klaidas Meidus klausė, pamatęs raudonas Lietuvos rinktinės aprangas, nusprendžiu įsigyti maitę, gal turite informacijos, kada veiks futbolo federacijos puslapyje tributikos skyrius, nes 3 savaitės neveikia. Man tai aš mačiau šitą komentarą ir nuėjau į LFF LT, paspaudžiau ant tributikos ir jos teisingai išreikšta problema. Tada lyg ir ten į Humelio kažkokią turi pro šitą parduotuvę nukreipt. Tada bandžiau eiti tiesiog per Humelį ir tada ten ieškoti Lietuvos rinktinės kažkokios atributikos, bet taip ir nepavyko ir man paieškos, tai nežinau, kur čia problemos, bet tikriausiai, kad vėl kažkokio apsileidimo. Matyt, paprašiau į fizinę Humelio parduotuvę nueiti. Tikriausiai, bet ne visi gali, ne visuose miestuose ne, tai faktus yra. Tikau, jeigu tokia situacija. Nu, jeigu Google įsivedė Lietuvos rinktinės, Flūro rinktinės marškinėliai, išvykos ten. Skelbė LT, eBay. Man atrodo būtų gal. Reiks pažiūrėti, laidos eigoje. Sakoma. Taip pat. Tai anšlagas šiais metais tiesiog su marškinėliais. Mesio visus išpirko Ronaldo, tai rinktinės turbūt irgi visus išpirko ir tiek. Nespėja gaminti. Turbūt. Linas Vaitekūnas taip pat klausė. Per futsal varžybas pastebėjau, kad ne visi žurnalistai atsistoja per himną. Kaip jūs darot, klausė Linas. Nu, per himną kažkaip, aš kiek atsimenu, kolegos visada atsistodavo. Gal čia ne... O tai kolegos, o tu pats? Tai taip. Čia tokia tradicija kažkaip būdavo. Čia per futsalą konkrečiai klausėt? Ne, bet kokias. Bet dirbam, nu, aš iš komentatorius pozicijos visą laiką atsistoju. Šitom ausinėm užmestom, nes per himnus jau eteris dažniausiai būna. Atsistoji, išklausai, paploji ir prisėdi, nežinau. Nežinau konkrečiai apie kokius kolegas ir kokiam kontekste yra kalbama, bet šitą šiaip kiek aš matau, tai visi. Šiaip ir Lietuvos pakyla. Ir per krepšinio net per Žalgirio rungtynės, kur tas gimnas oficialiai nėra grojamas, jo, o jį tiesiog žiūrovai sugėda patį savo iniciatyvą, tai pakyla visi žurnalistai. Sakyčiau, kad galbūt pastebėti buvo užsienio kolegos, aš tokį spėjimą turėčiau, nes šiaip iš kad nelabai tų lietuviškų kolegų daug yra. Aš, pavyzdžiui, kiek teko kalbėti, tai lietuviški kolegos nelabai entuziastingai traukia į futsalo kovas. Nu, aš, pavyzdžiui, Vilniuje 2 dienas ėjau vat, į futsalą, antradienį ir penktadienį, tai dairiausi tą žurnalistų ložę Avia Solutions Group Arenas, tai ką aš ten užmačiau. Vieną žmogelį, kuris tikrai spėčiau, kad yra iš Argentinos, nes Maradonos screensaverį ant kompiuterio užsidėjęs. Ir dar keli žmonės, kur galėčiau spėt, kad galbūt iš Serbijos, galbūt iš Irano kaverina savas tas rinktinės, bet labai irgi kukliai tų žurnalistų ir jie užsieniečiai, o lietuvių, o nei vieno iš pažįstamų kolegų tikrai nemačiau, nors kita vertus gal nelabai jam ten ir būtų ką veikti. Nebent pasižiūrėt rungtynių, nes aš nežinau, kokį galima žurnalistinį darbą padaryti ten iš Serbija, Iranas ir JAV, Argentina. Dar didesnė dykuma, jeigu tu parašai straipsnį apie futsalą, iš, tarkim, ką tik įvykusių rungtynių ir nori prisekti nuotrauką prie straipsnio. Tai tu tiesiog nerasi tos nuotraukos, nes niekas nefotografuoja labai mažai tų nuotraukų. Ten. Nebent pat savo fotografą nusiųsi. Taip. Bet užsienio agentūros, didžiosios agentūros, tai nėra atsiuntusios savo fotografų čia pas mus. Aš, pavyzdžiui, galėčiau pasiskūsti galbūt net ir dėl to, kad antradienį, tarkime, įvartito labai aktyviai dalyvavo visoje vakaro programoje, aš tai penktadienį vakare, jo net nebuvo, niekur nesimatė, man labai trūko šio gandro ar koks ten paukštis, nežinau, nesu ornitologas, bet kažkaip galvoju, va, vėl bus įvartito, linksmins publiką, dalins pitakus vaikam, nu nėra ir nėra, galvoju, gal vipę kažkur pastrigo ar ką, taip ir neišlindo per visą vakarą, labai apmaudu. Tai mm-hmm. Vipio garsiajam tam? Aš nežinau, ar Vilniuje tas garsas. Ne, Kaune buvo. Ne, tai Kaune. Aš Vilniuje lankiausi ir dar planuoju nukeliauti šį penktadienį irgi į atkrintamąsias varžybas.
Jo, Aurimas beje domėjosi VIPO idėja, tai gal gali papasakoti irgi. Tai labai paprasta, tiesiog sakė, kad su šiais Japonų nenustebintume, tai buvo pasirinktas toks planas. Ir Tomą Danilevičių kalbinau šią temą ir sakė, kad kiek jis keliavęs, kiek matęs, tai dažniausiai pasirinkami tradiciniai patiekalai. Tik tie gal, kad sakyčiau, nežinau, man tai to iš įvaizdžio pusės, nu, ar būtina tai daryti ir tiek daug, tai pasirinkė tą tradicinį patiekalą, kažkokį pateikį, bet gal nereikia ten jau ir tos grįčios ten pastatyti ir nežinau, šieno rytinio tik trūko, kad būtų atvarytas, gal too much biški buvo, man toks įspūdis ir ten, tada jeigu jau darai tradicinį, tiek daug, tai kam ten kalafioras, ten serano tas kumpis. Jo, jau serano kumpis man labiausiai tai iškliuvo, ten sudžiautas, kaip skalbinėjant. Bandė gal tiesiog tokį balansą išlaikyti tarp europietiškos ir grinai jau lietuviškos tokios virtuvės, kulinarijos. Nežinau, man netrodė labai skaniai tai. Man tai skaniai atrodė, ta prasme, jeigu mes čia kalbėsim apie tai, grinai, bet, kad ar norėtųsi paragauti. Jo, bet kur tu esi ir ką tu veiki, jeigu tu ateini ten su kostiumu ir į, nežinau, aukščiausias, nežinau, ten rango varžybas, tai nesinori gal ten lašinių šautis, tai kas su ten gėrimu. Lietuviškas iš restorano Vilija vaizdelis, late 90s, ta prasme, grinai, Vilijampolė. Bet pastebėsiu, kad buvo ir butelaitės, taip šiek tiek užsliptas, bet ir mažieji stikleliai. Taip, užsliptas, kaip viešoj vietoj turėtum vartoti, įdėtas į tam tikrą į maišą kažkokį, kad nesimatytų, kas ten. O aš tai turiu pasakyti, kad likau priblokštas kainų, kiek kainuoja vat, užkandžiai ir gėrimai šiais laikais tokiam vat, renginyje, nes kažkaip, kai visur eini komentuoti tas arenas, tai jau senokai esi praradęs tą pulsą, ką žmonės ten moka už alų, už keptą duoną arenose, tai aš taip ramiai ir nuėjau, net nepasižiūrėjęs ten jokį meniu, jokias kainas, sakau, du alaus, du keptos duonos ir žiūriu, kad sumoku 20 eurų už šitą paketą, už tą, žinai, krepšinio arenų keptą duoną, kur gali žmogui galvą praskelti su gabaliuku ir už plastikinį bokalą ne pačią geriausią lūs. Pasirodo, kad alus po 4,50. Londonas praktiškai. O kiek ta duona, aš dabar jau nepasakysiu, bet gali sudėti matematiką. 5,50. 5 kažkas tokio. Jo, jo, žodžiu, visiškas, wow, toksai. Aš pirkau sūrio kamuoliukus, beje, vietoj vieną keptos duonos ir vieną sūrio kamuoliukus. Tai irgi kaip šramas. Dar brangesni, man atrodo, negu kepta duona. Gali būti, žinau. Ja. Bet, žinai, kažkaip, kadangi alternatyvos jaunimas, ne? Alternatyvos sūrio nėra. Kamuoliukai. Tai pas mane ir gavos tokia programa, žinai, vyksta 6 valandos mačas, taip ir pertrauka. Aš, kadangi sąžiningas, daug kas nešasi, vis tiek prasineša kažkaip į tas tribūnas, aš net nebandau ir su kaukė visur ramiai vaikštai, tai mano taktika yra tokia. Kai artėjau pertrauką pirmų rungtynių, kai lieka maždaug minutę iki pirmo kėlinio pabaigos, jau reikia eiti, nes dar nebus susiformavus eilė per pertrauką vieną susipurtai, tada tarp mačų, kadangi visi mačai, kuriuos žiūrėjau, neturėjo labai didelės intrigos paskutiniam sekundėm, tai jau kai lieka apie minutę irgi eini, be eilės vieną greit pasiėmė susipurtai ir analogiškai kartoju per 8 valandos vakarą, tai šitą mačą tai labai tvarkingai išeina 3 bokalai ir kokybiškas futsalas ir visai smagi kelionė namo. Tai tik į vartito trūko vieną problema, dieną. Trūko tik į vartito. Bet šiaip visai įdomu buvo stebėti tuos kai kuriuos mačius išskyrus, galbūt, kai argentiniečiai ten iš amerikiečių tyčios 11-0. Nes vienas liktais. Ne, nulis. Taip ir nepramušė šiame mače. Amerikiečiam ten pavyko su Iranu labiau, bet man tas įdomus buvo momentas, kad, žinai, iš to futsalo tiek tematės. Ir man toks atradimų pasaulis buvo, aš žiūriu, nu kaip ir ten bandai supras, kažkur susigaudai tas taktikas, kodėl ta vartininką į šoną pasistuminėja, žaidžiant kamuolį ir visus tos panašius dalykus, kad ten vietoj vartininko aikštė žaidėja įmetinėja, bet tada vienas momentas man taip ir nedaina. Žiūriu, kad nuo savo žaidėjo rieda kamuolys, serbų vartininkas praleidinėja į kampinį specialiai. Galvoju, tai kaip čia yra, tai jis gali išnešti tą kamuolį. Paskui galvojau, mašiau ir priejau prie to ir pasitikrinau ir supratau, kad negalima du kartus per vieną possessioną atžaidinėti vartininkui kamuolį, jis nebegali lies paskui nuo savo žaidėjo. Tai vat yra tų niuansų, kuriuos dabar atradęs ir supratęs, jau penktadienį eisiu, žinodamas visus tos dalykus, jo, jau ir būsiu nusteikęs rimtai analizai. Čia smagus žaidimas, yra tekę žaisti į salėje kažkada ten ir su
Radviliškio Lokomotyvas, toks buvo klubas, ten priimdavo kartais paspardyti kamuolį, tai smagu, iš tikrųjų, tas taisyklės, tai kažkaip įskiepijo į kraują, tai smagiau tas kamuolys labiau limpa prie kojos, ne taip pat šoka kaip didelį aikštį. Kalbant apie himnus ir žurnalistas įstojimą, tai aš esu seniai kažkada matęs ir galbūt man tai įstrigė kaip kažkokia tendencija, kad jo, būtent užsienio šalių žurnalistai, bent jau per futbolo rungtynes, kai esu matęs ir Lietuvoje atvykusius italus, britus, tai jie galbūt nestoja. Taip, bet nu, vėlgi, čia ta prasme labiau gal ir nestojimas per himnus, ir plojimai kažkokie per įvarčius, ar ten nusivylimas, kai neįmuša, tai ten, man atrodo, laikoma, tu dirbi ir tu atsiriboji nuo to, kas aplinkui vyksta iš sirgimo už komandą ar prieš komandą pusės. Tai ta prasme, tarkim, tikrai kokie nors, aš įsivaizduoju, atvažiavę su Liverpool'u, žaisti su FBK, tada tai seniai čia buvo, bet atvykę buvo krūva žurnalistų britų, tai jie nu, niekaip praktiškai nereagavo į visokius įvarčius ar neįvarčius, italai lygiai taip pat. Tai, kitas dalykas, matai, kad kai atvažiuoja Liverpool'u žaisti su FBK, tai man atrodo labai daug ką jau atsiveža, kad kas laukia jų čia, tai ten tie įvarčiai krentantys galiu labai ir nestebina, nes bent jau nežinau, kai aš būnu arenos, ar tai krepšinis, ar tai futbolas, ir kolegų reakcijos dažnai būna, ir tas įsitraukimas didelis, ir šventės po įvarčio, nes na, tu vis tiek, tu visų Lietuvų, pirma... Lietuvų ar? Jo, faktas. Lietuviai, tai... Kai ypač, kai, nežinau, žaidžia Lietuvos rinktinė su kažkuo, ten aišku, džiaugtis ne visada būna kuo, bet žaidžia ten, nežinau, Vilniaus Žalgiris, tarkim. Ir tu jau, nu, tu negali atsiribot, kai tu, mes vis tiek visi tie sporto žurnalistai atėjo iš tą profesiją vien tik dėl to, kad jie yra nuo mažens didžiuliai sporto gerbėjai ir tau nustumti į šoną tas visas emocijas, tu gali nustumti į šoną emocijas, kai žaidžia du klubai Lietuvos, tarkim, ir tu nei tau nuo vieno šilta šalta, nei nuo kito. Bet kai Lietuvos komanda žaidžia su užsienio komanda, man atrodo, kad tas kažkoks palaikymas yra natūralus, jisai ateina iš kažkur ir aišku, būdavo visko ten žurnalistų ložėse, atsimenu, kai Valdas Urbonas treniravo Lietuvos rinktinę, vienas kolega įsigudrino per tą tradicinį keitimą žentų dainą užgrot iš YouTube'o greitai susiradęs spaudos ložį. Nu, ten visko būna toj spaudos ložį ir ten čia visai linksma dažnai. Tai, bet jo, kalbant ir apie himnus, ir apie emocijas, tai nesu matęs kolegos, kuris nestovėtų per himną. Nu, himnai himnais, tai čia tu stovi per abiejų šalių himnus ir tiesiog pagarbą rodai, bet dėl to tokios sirgimo už komandas aš irgi nelabai šitą suprantu, bet bent jau už krepšinio čempionatų, kuriuose teko būti, susidarėjau įspūdį, kad Lietuvos mūsų žurnalistai jau truputėlį pasveiko nuo šito dalyko. Ten seniau būdavo, kad ir žandus trispalvėm išsipaišo prieš rinktinės mačius. Su šalikais. Nu, kita prasme, dar viena fanų tribūna tiesiog. Tai, o LFF stadioną taigi dar prisileidžia ten draugų dabar, pažįstamų giminių, žinai. Va dabar kažkaip man to jau nebesijaučia ir jau vis tiek daugiau vyrauja tas profesionalumas ir noras gerai atlikti savo darbą, nežinau, man irgi kažkaip keistai atrodo. Tuo momentu, kai tu užsikabini tą akreditaciją, tu jau nebegali būti kažkoks sirgalius. Tu nebeistruos. Bet ne, tai aš ir nesakau, kad ten vyksta kažkoks nuolatinis palaikymas, bet tarkim, kai, nežinau, Lietuvos komanda, užsienio komanda įmuša įvartį, nu tu automatiškai tu ten yes ar ten kažką, ten kumštį suspaudi, nu aš nesakau, kad ten nu, čia kiekvienas pagal save, žinau. Taip, man pavyzdžiui, jeigu aš jau atėjau žurnalistų tribūną, tai iš mano pusės tai nulis emocijų. Aš sutinku visiškai, aš esu matęs, kaip kilnoja antakius, aš užsienio kolegos pamatė lietuvių švenčiams. Aš pasižiūrėt rungtynių, sakykime, tai per kokius čempionatus ten, ar šiaip eglinės varžybos esi akredituotas žurnalistas, bet tą dieną gal nelabai ką dirbi, bet tiesiog ateini pasižiūrėt, tai net tokiu atveju aš jau sėdžiu tiesiog taip ramiai. Va futsalą tribūną žiūriu, nors ten už nieką nesergu, ten argentiniečiai šalia pradeda skanduoti Argentiną, aš irgi jungios tada prie jų šiaip savo. Tai čia visai kas kita, žinai, bet mes gal truputį kitaip gal vertinam tokią situaciją, bet... Varom toliau. Okay. Varom toliau. Gerai, tai bet liekam prie futsalio, kadangi jau pradėjom, tai Tomas Jankauskas dar šiek tiek ne apie pačias rungtynes, o Tomas Jankauskas klausė, koks pasaulyje yra futsalo žiūrimumo lygis, lyginant su futbolu, kiek šalių transliuoja, gal žinai, kokie reitingai ir panašiai. Tai specialiai pasižiūrėjau vakar, iš tikrųjų reitingų tai nežinau, bet žinau, kad populiarėjanti sporto šaka yra, jinai ganėtinai jauna yra, apie 30 metų, jei dabartinė jos forma. Pietų Amerikoje be abejo gerokai populiaresnė negu Europoje. Brazilijoje ypač ir taip, ten tokie žaidėjai
kaip sakyti, dailino savo bucus, tai ir Čiavi, ir Ronaldo, ir Mesis, ir Neymaras, ir Naldinio. Kita vertus transliuoja, pavyzdžiui, šitą čempionatą, tai visur, bent jau Europoje, tai EBU, tai ten tie LRT, sakykime, visuomeninės televizijos turi teisės, arba FIFA jiems tiesiog davė tas teisės, nežinau. Bet, pavyzdžiui, Jungtiniai karalystėje šių metų birželį FA futsalo čempionato finalą rodė BT Sports tiesiogiai, tai, kaip sakyti, čia jau privatus kanalas, kuris vis tiek nusprendė parodyti šitą mačą per pagrindinį savo kanalą, sakykime taip. Nors, tai sakant, nežinau, ar ten buvo BT Sports gal 8, nors, bet parodė vis tiek. O reitingų tai nežinau, gal jūs kanalas. Nemanau, kad jie labai įspūdingi. Ir iš tikrųjų nemanau, kad čia yra didžiausias sporto renginys Lietuvos istorijoje. Tai man atrodo, ne vienas iš mūsų nemano. Čia, Čia, iš esančių šiandien. Išvyko tas žmogus. Gal išvyko didžiausia renginį sportas. Tai mano vienas pažįstamas. Lygun rungtynės. Vienas pažįstamas neblogą tokią pastabėlę, kaip tik ir tuo klausimu turėjo dėl populiariausio, didžiausio ten renginio. Tai jis sakė, kad atsidaro pasaulio čempionų esamų argentiniečių sudėti, tarkim, Wikipedijoje ir ten beveik visi žaidėjai net neturi Wikipedijos puslapių. Tai, žinai, tas populiarumas, aš tikiu, kad kai žaidžia nacionalinė rinktinė ir varodo tas visuomeninis transliuotojas šalyse, tai kažkokį žiūrimumą tai pritraukia, ypač jie kalbėsim, kaip tu sakai, apie Pietų Amerikos komandas, bet bendrai paėmus, tai tikrai nėra labai jau toks masinis reiškinys vykstantis futsalo pasaulio čempionatas ir jeigu, tarkim, per futbolo čempionatus, tai visose, kur tu bebūtum, kokioje pasaulio šaly bebūtum, yra žiūrimos tiesiog visos rungtynės. Kad ir kas ten žaidžia, ar tu sergi už kažką ar ne, futsalė, aparto, kad taviškiai žaidžia ir tas yra nu, noras palaikyti tiesiog savus, tai abejoju, ar labai jau didelį populiarumą generuoja ir žiūrimumą. Bet kitas dalykas yra renginio biudžetas, kuris yra didesnis, didžiausias sporto renginio biudžetas, koks Lietuvoje yra buvęs. Tai čia pagal šitą tikriausiai buvo kalbama apie tą didžiausią renginį ir Lietuvos tai, sporto istoriją. Ir pasaulio čempionatą. Tai turbūt, bet aš nekalbu, bet kad supranti, faktus, kad jis nėra populiarus, tai čia užtenka į tribūnas pasižiūrėti, užtenka, nežinau, įsivaizduoju LRT žmonėm pasižiūrėti, kiek žiūri rungtynės, kuriuose nėra Lietuvos rinktinės, tai čia dėl šito, tai čia nieks nesiginčia. Bet žinai, tą biudžetą, jeigu čia badyt pirštu, tai nu, reikėtų atsižvelgti, kad kai buvo kitas sporto renginys Lietuvoje 2011 Europos čempionatas, tai prieš jį arenos buvo statomos visoje Lietuvoje, tai nebuvo įtraukta į Eurobasketo grinai biudžetą. Tai taip, tai faktas. Bet dabar taip. Tuose arenose vyksta futsalas, tai taip. Ar dėl futsalo čempionato papildomo areną Lietuvoje kas nors statytų? Tikrai ne. Tikrai ne, tai manau, kad daugiau... Dėl futsalo čempionato parketą, ten sunku įkalbė žmonės. Nu, tai daugiau argumentų, aš galvoju, vis tiek būtų už tą Eurobasketą, kuris vyko Lietuvoje, jeigu jau žiūrėti į tą turnyro dydį. Vienintelis argumentas už futsalą turbūt ir liktų tas biudžetas. Taip. Pažiūrėjau skaičius, kiek, pavyzdžiui, žiūrėjo šituose čempionatuose praėjusiuose Lietuvoje. Į Lietuvos rungtynės paskutinės daugiausiai buvo atėję 3,5 tūkstančio žmonių. Kolumbijoje buvo virš 10 tūkstančių jau aišku į vietinių mačą, o Tailande daugiau nei 5,5, tai ateina tų žmonių tik pas mus, gal mažiau žmonių ateina. Kitur yra tų žmonių daugiau, tiesiog gerokai kokiam Tailande, ar ne? Jo, bet ir vis tiek reikia pripažinti, kad komunikacijos geros apie šitą renginį nebuvo ir galima kalbėti, kad LFF'as darė pranešimus spaudai ir kėlėsi reklamytės pas save, bet to neužtenka, kad pritrauktum žmonės ir atvestum juos į šitą renginį, kur jam reikia ir tikrai ir pinigą nemažą susimokėti, va, kaip rytį sako, tai ne tik bilietą reikia pirkti, bet ir ten vietoj kažką nori. Ir nu, kitas dalykas, nežinau, ir tas sportas nėra tas, kurį sektų čia kažkas Lietuvoje. Tai tu tiesiog turi kažkaip sudominti nepavyko. Tai. Bet aišku, tu susiduri su to, kad žinai, čia yra FIFA bilietų pardavėjas per savo platformą jie pardavinėja, jie savo kainodarą daro, tai kitas gal ir nelabai netgi iki galo supranta, kaip tą bilietą ten reikia įsipirkti per tuos FIFA vartus virtualius, tai gal čia nieko ir labai keisto dėl to lankomumo. Bet LFF tada yra darbas paaiškinti, kur tą bilietą rast, kaip tą bilietą nusipirkti ir visą kitą. Bet aš liksiu ir prie savo ankstesnių argumentų praeito savaitės, kad jeigu ta mūsų rinktinė būtų tikrai pajėgi kažką pretenduojantį, tai ir tai savaime jau žmonės
pritrauktų. Ir matėm, kad vat, jau kai buvo tos lemiamos rungtynės, tada ir dvigubai daugiau žiūrovų arenų susirinko, nes įsijungė ten, mačiau ir Mekaitis jau savo hebrą iš Provalturo kvietė į tribūną ir visus Katleris. Nepatenkintus klientus. Beje, man tas Katleris parašė postą ten ilgą, kodėl reikia ateiti į Lietuvos salės futbolo rungtynės ir prieš tai dieną ir jisai rašė savo postą, aš nepalaikau federacijos, tikriausiai niekas Lietuvoje nepalaiko prieš tai dieną, Tomas Danilevičius buvo įsikėlę story su Mantu Katleriu, kur buvo ten nykštukais ir nugaras rodo, tai šiek tiek juokinga buvo. Neuždėjo privalomo, kiek suprantu šiais laikais, hashtago reklama. Nedaskrolinau iki pabaigos šito. Labai labai ilgas buvo tekstas man to iš tikrųjų. Tai nemačiau. Tai gal to ir ilgas, kad netai skaityti galo. Niekas pinigų, kai nemoka tau, tai turbūt jo, tai ir nereklama. Tai aš nemanau, kad jis, jo, toks labiau kvietimas buvo. Barteris, man. Ir kitas dalykas dar labai įdomus, kad dabar, kaip tu sakai, ta, nu, FIFA kainodara daro. Bet prasidėjus čempionatui, tik tada buvo įvestas nuolaidos kodas su 50% į visas rungtynes visiems bilietams. Tai aš nebejoju, kad prastas bilietų pardavimas turėjo būti matyti jau iki čempionato. Ir tada tas žmogus, kuris nusipirko, nežinau, kada, pavyzdžiui, pirkai bilietus. Senokai. Tai tu pirkai už pilną kainą. Aš praktiškai iškart, kai juos paleido. Jo. Prisipirkau tom va, trim dienom Vilniuje. Tai tu pirkai už pilną kainą, jeigu būtum nepirkęs. Ne, tiesiog kažkaip taip iš anksto pasiėmė. Jeigu būtum nepirkęs, dabar būtum sutaupęs visų pusę aš tų pinigų. Aš suprantu, jau. Keptos donos. Ir įsivaizduok, kiek būtum galėjęs įmes dar papildomai. Tai į redakciją žmonių skambino tikrai pasipiktinusiu, kad nesąžininkas šalia sėdi dvigubai pigiau išleidę, negu kad vat mes, kurie iš anksto strategavom ir pirkom bilietus. Gerai, tai Lietuvos salės futbolo rinktinės debiutas pasaulio šiandien debiutas dėl to, kad Lietuva yra šeimininkė šio turnyro, nes lygis prastokas baigėsi po grupės etapo mūsų rinktinės kovos. Šeštadienį vakare lietuviai 2-6 pralaimėjo Kostarikos rinktinė, nors pirmavo, buvo ten ir euforijos, ar ne, bet galų gale grupėje ketvirta vieta. Trenerio Evgenijaus Rifkino komentarą apie psichologinės priežastis, aš kažkaip įtarčiau, kad visgi meistriškumo. Techninės priežastis. Čia yra esmė. Viskas, tosme, tiesiog desninga, ar ne? Man atrodo, kad šitas čempionatas, kaip jame pasirodo Lietuvos rinktinė, tai yra visai neblogas. Pralaimėta vienu įvarčiu Venezuelai, tikrai buvo mesta kova šitai komandai ir ten tašką buvo galima imti. Kazachstanas 0-3 prieš tokią komandą, ten kur niekas net nedėjo vilčių, kad gali kažkas būti, Kazachstanas yra topinė visiškai komanda futsalė ir tu turi netgi prieš paskutinės rungtynės, tu turi šansą patekti į atkrintamąsias kaip geriausia trečia komanda su visai neblogu dar įvarčių santykiu, jeigu pavyktų tau laimėti. Tu pirmo kėlinio pabaigoje pirmauji 1-0 ir tada subyri iš esmės po klaidos aikštės vidury, tada pražanga aikštės krašte, kai tu jau išnaudojęs pražangų limitą, gauni 10 metrų baudinį, praleidi įvartį, tada tau reikia mušti įvarčius ir žaisti pirmu numeriu. Šitai komandai žaisti pirmu numeriu, nu, pripažinkim, nėra iš ko, ten žaidžia žaidėjai, kurie na, nėra profesionalūs futsalo žaidėjai dauguma, arba tarkim lauko futbolą žaidžia mėgėjiškų lygių ir tai, kad jie turėjo realiai 22 minutės juos skyrė nuo patekimo į pasaulio čempionato play-offus. Man atrodo, čia yra geras rezultatas, nes kai buvo paskelbta, kad Lietuvoje vyks pasaulio futbolo čempionatas salės ir faktas šeimininkų teisimais dalyvauja Lietuva, tada mes grėbėmės už galvų, nes galvom oi atbels, oi bus blogai. Ir dabar mes realiai taip nepatekom, taip neaiškovom ne vienos pergalės, bet man atrodo, kad pasirodymą vertint reikia tikrai blaivių protų ir tas pasirodymas taip žiūrint iš šalies tikrai nebuvo blogas. Aš šiaip gal susidariau įspūdį apie šitą sportą. Jis gal klaidingas, kas geriau supranta, galės gal ir pašiepti ir pataisyti, bet man jis kažkaip toks atrodo mažai paliekantis erdvės įspūdingom underdogų istorijom, kur kažkas atsikankino, atsikentėjo ir išsaugojo rezultatą. Tai jau toks visiškai skilsų ir meistriškumo žaidimas, kur per tas 40 minučių mažoji aikštutėje geresni žaidėjai praktiškai visada įrodo savo pranašumą. Toks įspūdis man buvo ir argentiniečius, va, pavyzdžiui, žiūrint, kaip jie žaidžia ir kaip jie atrodo, tai galvoju, kad čia viskas taip labai dėsninga ir normalu ir šitas sportas nu, labai ryškiai turi elitą ir labai ryškiai turi mėgėjus. Tai tiesiog taip pat yra ir lietuviai šiuo metu mėgėjų, aišku, toje kategorijoje, mano akimis.
Taip. Labai pritariu Ryčiai, iš tikrųjų taip ir yra salės futbole. Jeigu tu supranti tą žaidimą ir perdavimas visada skrieja greičiau negu žmogus bėga, kad ir kaip tu ten fiziškai pasiruoši ir taip toliau, bet sustoja ten, žinau, kombinacijom, perdavimas ir tau smūgis į vartus. Tai čia meistriškumas visada laimi šitam sporte. Nebus, kad tu autobusą pastatysi. Jo, vat būtent va šitas. Nes Iranas, tarkim, tokia komanda, kur ten jie žiauriai disciplinuotai ginas, tas jų vartininkas pasiaukojančiai, ten atmušinėja, jie ten turi savo taktiką, mažiau tos kamulio kontrolės, bet vis tiek jie turi idėją, kaip ten greitai trumpais pasiukais pabam išeina į ataką ir serbus apsivaro ir įmuša. Tai, o kad kentėt ten įmušė 1-0 ir atsilaikysi, tai nu, praktiškai be šansų šitam žaidime. Dar vienas momentas, man irgi baigsiu savo šitos blevizgavimus apie futsalą. Vienas žmogus taip klausimą iškėlė, nes vėlgi su tuo aikštė žaidėjų tampančių vartininkų su vartininko marškinėliais, jie susikūrė tą pranašumą, kiekybinį, ir stumdo kamolį, ir ieško varžovus spragų ir bando gynybą ištampyti. Ir vienas žmogus man taip sako, tai kodėl jis nepabando mušti vartus tas vartininkas, čia jis tiesiai prieš vartus su kamoliu. Nu ir aš jam tai bandau logiškai paaiškinti ir tas gan akivaizdumą atrodo, mušdamas ten tas vartininkas į vartus vos ne iš aikštės vidurio, kad įmuš tikimybę ten, nu, maks minimali, o kad jisai smugiuodamas pasileis rikošetą ir gaus atgal, tai didžiulė tikimybė. Ir tas vat netgi gal tampa nuobodu žaidimas, kai vat tą kiekybinį pranašumą pasidaro ir stumdo, taip besiginėti komandą iš kairės į dešinį ir puolantį tą kamuoliuką, bum, bum, ieško ir dažniausiai neranda. Tai va čia irgi toks niuansas. Taip, tie vartai pakankamai maži ir vartininkas tikrai, vartininkai labai gerą reakciją turi ir tą kamulį jie ten. Tie tolimi smūgiai ten jie daugiau šansų, kad pagaus ir tau tada bam, mes ir nubėgs. Ir tai, kas muša iš toli, nėra logikos mušti iš toli. Aš gal tada apie visą čempionatą norėčiau pasisakyti, kad rinktinė tikrai, išskyrus tą vat paskutinį kėlinį gal, kai jau subirėjo, nežinau, ten... Tai, bet pasirodė gerai, man irgi nustebino ypač rungtynę su kazakais, kai komanda kovojo ir galėjo ir įmušti ten, galėjo dar daugiau ten padaryti reikalų kazakams, braziliškiems kazakams. Bet apie, kodėl tas čempionatas iš vis buvo surinktas Lietuvoje, kokia jo prasmė? Ar prasmė įsisavinti tą didelį biudžetą, ar pakelti lygį salės futbolo? Jeigu koks federacijos tikslas buvo surinkti šitą čempionatą? Tikrai nepakelti salės futbolo lygį Lietuvoje, nes prieš čempionatą net nesugebėjo išsaugoti U19 salės futbolo rinktinės. Ta prasme, į ateitį nežiūrima. Nu žiūrėk, man atrodo vis tiek buvo iniciatyva, atrodo, aš nežinau, bet iniciatyva vis tiek buvo FIFA. Žinom, kad ne pati skaidriausia organizacija pasaulyje. Tuomet pasižiūri, ieško po pasaulį, sakykim, šalies, kurioje būtų nemažai, bent jau reikiamas skaičius arenų, kuriuose būtų galima žaisti futsalą. Lietuva buvo tokia šalis ir Lietuvos futbolo federacija. Manau, FIFA vertinimų galbūt nebuvo tokia, kuri labai atidžiai svarstytų ir svertų argumentus, kodėl čia reikia, kodėl nereikia, racionalumą vertintų čempionato surengimo ar populiarinimas, ar kas čia turėtų būti, žinai, tikslas. Galvoja, siūlo, paims. Ne, bet tai gerai. Mes, jeigu vien jau, kad gaunam tokį šansą, tai fantastika. Ir tada, kai gaunam, tai ir išnaudojam tą reikalą. Tai, nežinau, sakau, va, jaunimo rinktinės tu negali uždaryti. Tai tada tu tiesiog šitas va, čempionatas baigėsi, uždarėjai duris ir viso gero. Ir futsalo pas mus ir nėra toliau ir nebus. Nu čia... Tai ir neapsimeskim tada, kad čia ten kviečiam žiūrovus ir taip toliau. Turbūt teisingos tavo šitas mintis, bet dėl to, kodėl Lietuva. Tai aš manau, ateityje FIFA ir toliau darys tos futsalo čempionatus eksperimentinėse valstybėse. Tai jeigu daro pasaulio čempionatus Katare, ko mes darome? Ne, aš dėl to, nes aš tik sakau, kad manau, kad federacija neišnaudojo šitos galimybės. Tai aš manau, Aurimai, kad Singapūro krepšinio federacija irgi neišnaudos artimiausios galimybės, kaip pas juos vyks pasaulio krepšinio čempionatas, bet... Ne, bet tu gali, juk tai nedaug, ir kiek kainuoja ten? O žinot, kodėl uždarė tą rinktinę, nes neturėjo trenerio, sakė. Tai trenerio negali ten pasamdyti už, nežinau, kiek ten reikia tų pinigų. Nu, bet tu teisingai vat ir pasakėjai, ties šito čempionato pabaigo daugeliu ir ties dabar, nes jau iškrito Lietuva, taip, futsalas Lietuvoje baigėsi. Ta prasme, vėl liks tik tas, kuris buvo. Nu, nišinis toksai jau visiškai. Entuziastų tų ten išlaikomas sportas.
Ir kitas dalykas, dar matot, Europoje futsalo pasaulio čempionatas buvo vykęs labai seniai paskutinį kartą. Gal, nežinau, aš nesu tikras, bet gal nelabai buvo daug ten norinčių šalių Europoje tą čempionatą rengti. Lietuva atėjo su gerom arenom, gera infrastruktūra, sako, mes galim, FIFA sako, davai, darykit. Tai, bet faktas, kad čia visiškai galima užkalt futsalo langus, duris ir visą kitą po šito čempionato ir tiesiog vėl ta sportas eis kažkur ten toliai pavėsi. Noras galbūt šiuo kitokį pliusiuką užsidėti ten FIFA. Taip, irgi. Taigi tokie svečiai atvažiuoja, tu ten matom. Priemi su šakočiais, gal kažkada ateity kažkokį postuką gausi. Aš atsimenu, kad ir U19 Europos čempionatą, kai Lietuva surengė, labai didžiavosi prieš UEFA, tikrai, kad taip pat puikiai čia tvarkingai viskas, Marijampolė iki finalas, serbai džiaugiasi, pavykęs renginys ir tų žmonių ten visai dar ateidavo, ten tos bilietus uždyką galėjai pasimti. O čia ar džiaugsis FIFA, kai tuščios arenos? Tai vėl nežino, žinok. Kai vyks finalas, 800 žmonių bus finale. Ne, finale manau, kad bus daugiau, bet 900. Bet šitą, aš manau, kad FIFA mato ir ankstesnius to savo futsalo čempionatus ir ten galbūt, ką tu sakei, šeimininkų komandos ir prisitraukdavo žmonių, bet ten irgi apytuštės arenos buvo, aš niekiek to nebejoju. Šiaip dar įdomus dalykas, kad prieš paskutinės Lietuvos rungtynės su Kostarika paliko žaidėjas komanda Juchno ir ta žinia buvo pranešta iš esmės interviu su treneriu pačioj pabaigoj, pats paskutinis sakinys ir šitose rungtynėse nebus Juchno, kuris dėl asmeninių priežasčių paliko rinktinę. Na ir aš kažkaip pagalvojau, kad čia gali būt kažkas keliau ir teko pasidomėti savaitgalį, kaip tik teko dirbti ir pasirodo, kad perbėgo juoda katė tarp šio salės futbolininko ir trenerio ir jis tiesiog atsisveikino su komanda prieš lemiamos rungtynes. Žaidėjas jis buvo svarbus, kairiakojis polėjas, kur reikėjo daug taktinių ir perstumdymų atlikti aikštėje, būtent jo neturint. Ir žinom, kad tai nėra pirmo žaidėjas, tarp kurio ir trenerio ta juoda katė yra perbėgusi. Primink Aurimai pavardę. Jūris ir Remėjovas. Taip, jam iš visų buvo užtrenktos durys į šitą rinktinę, nors rezultatyviausias žaidėjas. Kartu su Vytautu Lukša. Taip, tai matom, kad galbūt specialistas iš Ukrainos, na nežinau, ar tie žaidėjai jau tokie taip išsidirbinėja, ar treneris yra toks labai, nežinau, griežtas ir net laidus, bet teko beje girdėt, kad po konflikto iš esmės tarp žaidėjo ir trenerio nebuvo jokio daugiau kontakto, ten kažkokio pokalbio ar bandymo įžiebti taikos liepsną, buvo tiesiog žaidėjas trenerio sprendimu išmestas iš Facebook'o draugų. Čia jau viskas. Čia jau buvo, aišku. Tai kelio atgal nėra. Kryžio, ne, bet, žmogaus jau padėjo viskas. Aš, pažiūrėjau, nepykstu ant tų futbolininkų, nes jiem tiesiog šalis federacijai nesuteikia galimybių patapti tuo profu. Nu, nes vat, ir jaunimo rinktinės uždaromos. Mes neturim tokių sąlygų, kaip ten argentiniečiai. Ir jeigu tu nuo vaikystės esi būtent salės futbolo mėgėjas, tu gimėjai ir žinai, kad tu nori jo būti, užaugti, būti profu, tai Lietuvoj tu tokiu neužaugsi. Ir tai, ką daro tie mūsiškai, tie žaidėjai iš entuziazmo, tai yra nusveikintina ir fantastika. Kauno Vytis, ten, Kauno Žalgiris dabar bando kažką Lietuvoje daryti su salės futbolu. Bet pamečiau mintį, ką norėjau pasakyti. Dėl tų pykčių, tai ir parodo neprofesionalumą. Tai profo komandose gi normalu, kad vyksta tie konfliktai, bet ir treneris ir žaidėjai jiesgi supranta, kad dirba viena naudai, kad reikia Lietuvai, kad reikia laimėti prieš Kosta Riką. O čia dabar susipyko, iš Facebook'o draugų išmetė, ten laiko neuždėjo. Prieš tai kitą irgi išmetė, nes tas neklausė, kad, nu, žodžiu, nu, bet per maž kaimas toksai, kaip ir mūsų dip zona, taip ir gausi. Aurimai, man atrodo, bent jau laiką, tai ir mes jis nuims nuo kažkurio Pochettino posto dabar šiom Unfollow bus. Unfollow, jo. Ar, nu, unfollow gal ne, atsakau, laiką kokį nors nuims viens nuo kito. Galėjo nesikeisti, nieks nelėpė. Tai varom toliau? Varom toliau, kadangi Lietuvos reikalai pradėti, tai lyga ten futsalas gal ir užkals langus, A lygo irgi buvo įdomus epizodas, kai du komandos draugai nusprendė vidurį rungtynių pasiaiškinti santykius. Kilošėvskis su Bisi.
Gavo geltoną kur pažvelgsi ten konfliktai, klausyk. Ne pirmas, nuo Paryžiaus iki... ne paskutinis turbūt kartas. Jo, bet viskas, bet ramiai išsiaiškino santykius, sužaidė vienas su Žalgiriu, puikiai atėmė taškus. Jo, tai atėmė Žalgirio ir Telšių džiugas dar taškus. Jo, jo. 2-1, taip, 2-1 įveikęs Vilniečius, čempionus namuose ir Sūduva, kadangi laimi savo rungtynes, kad ir kaip nelengvai galbūt turi ir garsų naujoką, Kristijan Rol, o, atsiprašau, Keisukė Honda, jau varti Žalgirio, ta prasme, pagal prarastus taškus, tai atsilieka tik tai pagal įmuštus praleistus įverčius, o šiaip lentelė pirma ir 6 taškais lenkia, Žalgiris sužaidusi 2 mačiais mažiau, intriga, artėjant čempionato finišui tikrai, kaista, ar ne, ir bus įdomu, ar ne, man tai? Ar ne, man tai kitas dalykas, Krasnickai? Okei, okay, tai kitas dalykas. Nu? Ne, jo, labai, labai įdomu dabar bus lygos finišė, liko vienai komandai berods 9 rungtynės, kitai 11, jeigu gerai atsimenu, ir Sūduva demonstruoja bent paskutiniu metu, nors ir ne idealią kažkokią formą, bet bent jau pergalingą, ir tai leidžia rinktis tas pergalės pastarosiuose rungtynėse Žalgiris, matom, tai lygiosios, tai pralaimėjimas dabar Telšiuose ir ta forma tikriausiai nėra tokia gera, nors po Europos atrodo Žalgiris dar ten porą pergalių nusiskynė, dabar kažkoks yra pasėdimas ir įdomu, kaip Vilniečiai reaguos. Kitas dalykas, Marijampolė dabar užsihaipinu su Keisukės Hondos atvykimu, žiauriai įdomus dalykas, nes Aurimas neduosų meluot, kai nukrito man šitą informaciją, aš ilgai nelabai tikėjau ir nelabai norėjau breikinti šitos naujienos, nes tiesiog... Nors turėjo 99,9% patikinimo. Jo, buvau patikintas, kad 99% tikslumo šitos informacijos, bet vis tiek dar bandžiau kažkaip per daug kur tikrintis ir kad nebūčiau nudegęs. Bet... Ir po to, kaip jisai džiaugiasi, kai iš tikrųjų pamatė mieste ir fotografavo Keisukė atbėgęs ir rankom mojavo, džiaugiasi, kad iš tikrųjų jis atvažiavo. Buvo, yes, buvo. Ne, matai, buvo, nu gerai, aš galiu papasakot, tada šiek tiek ilgesnė istorija, nes gal žiūrovom irgi įdomu, kaip tai nežinau, tos naujienos nubreikinamos yra, tai tiesiog gavau informacijos, bandžiau pasitikrinti ir paskui nusprendžiau vis dėl to ten tuos 2-3 aspektus sudėjęs į vieną, kad tai bus ta žinia, bet tada nusprendžiau jau, na, išpublikuoju ir dažniausiai klubas jau tada pats išauna tą naujieną, nes kažkas parašė ir tada klubas irgi išsileidžia oficialiai. Iš Sūduvos jokių oficialumų nebuvo ir tada man pradėjo kirbėti mintis, kad galbūt aš čia kažką jau prašoviau. Ir parašiau Sūduvos atstovui spaudai Daliui Matvejevui, sakau, nu, pataikiau, sako, nekomentuosiu. Tada aš dar labiau pradėjau abejot, nors ta informacija, kaip ir žinojau, kad yra tikra. Tada spaudos konferencijos rengėjai pasakė, kad iš pradžių spaudos konferencija bus transliuojama į Portugaliją, o paskui lietuviškai, tada galvoju, prie ko čia išvista Portugalija, paskui pasirodo, kažkas susimaišė tiesiog ir jau kaip pamačiau, kad Keisukė Honda išlipo iš to autobusiuko atvažiavę su Murauskais, tada pasidarė ramu, nes sakau, ta pavardė tokia didelė, kur atrodo lygai, nu per didelė kažkiek, kad ir koks nuvažinėtas jau jisai yra, bet vis tiek labai Honda yra kaip anksčiau pasidarė, aišku, kai aš jo pačio socialinius tinklus patikrinau ir jisai buvo parašęs, kad tą ir tą valandą šiandien skelbsiu savo naują klubą. Jo, tai, jo, dar šitas irgi tai buvo momentas. Ties šituo turbūt man jau kažkaip aišku buvo, kad ir jisai ten buvo pranešęs, kad tai bus šalis, kurioje dar nežaidžiau niekada. Taip, tai akivaizdu, kad ta prasme žmogus šiuo metu yra toks, nu, gan didelis influenceris, turi labai daug sekėjų ir kaip vieni žmonės, tarkim, daro savo vlogus iš kelionių po pasaulį, tai Keisukė Honda daro tokį savo futbolo kelionių blogą ir ieško egzotikos, prisijunginėja visą prie kažkokių komandų, kur besibaigianti čempionatai porą mėnesių sužaist, tas pats jam buvo Azerbaidžiane, dabar atvyksta į Lietuvą ir mėgaujasi gyvenimo akivaizdžiai, bet tuo pačiu nežinau, kokios jis, tarkim, formos, kiek jisai ten pajėgus, dabar 35, jis ten dar per Skype'o Kambodžos rinktinę treniruoja, bet kad, tarkim, kampinių ir baudos smūgių kokybę mes pamatysim tokią, kokios gal Lietuvoje dar ir nematėm, tai esu įsitikinęs, nes nu, turbūt standartą atlikti jam ir 35 nebus didelių problemų. Tai bet kokia atveju intriguojantis naujokas, mes turėjom čia per pastarosius metus tokių garsesnių, žinomesnių pavardžių, ten Goga, Liverpool'į žaidus, Onazį dar šį sezoną, bet Honda turbūt perspjauna
visus šitus. Aš manau, kad visų laikų galbūt garsiausias Lietuvoje žaidęs futbolininkas. Po Šembero, kaip sako. Kaip vertinam, tarkim, Paulinijo pasmus žaidę. Jo, bet po to. Jo. Prasme, kad čia atvažiuoja toks, kuris, nu, vat, sakykim, pasiekęs. Į Kauno Žalgirį buvo atvykęs Kenny Andersonas, iš apie krepšinį. Kad jis buvo atvykęs jau negyvas visiškai, tai vienas dalykas, bet pavardė, nu, įspūdinga. Tai Keisuke Honda irgi, nes žaidėjas, kuris aukščiausiam savo lygyje buvo CSKA, AC Milanas, Japonijos geriausias futbolininkas, Japonijos Azijos. Azijos metų futbolininkas. Trys pasaulio čempionatai, taip, berods, taip. Trys įvarčiai pasaulio čempionatuose. Keturi įvarčiai pasaulio čempionatuose. Nu, CV įspūdingas, iš pradžių pradėjo treniruotis individualiai Keisuke Marijampolė, jau dabar pluša ir kartu su komandos draugais. Pratybose, beje, trečiadienį galimas debiutas. Su Žalgiriu? Rungtynėse su Vilniaus Žalgiriu, LFF taurės ketvirtfinalyje Marijampolėje, tai jeigu yra norinčių ir tikinčių, kad jau gali išbėgti Keisuke į aikštę, tai gali pasilankyti. Aš penktadienį, žinok, laukiu taip sudėčių Dainava, Suduva. Telikas vis tiek rodo, išlaukiau sudėčių, žiūriu, Hondas net ant suolo nėra, varau futsalą, neįdomu. Jo. Tai žodžiu, tai turim situaciją kokią, Suduva 27 mačai 58 taškai, Žalgiris 25 mačai 52 taškai. Gal apie tas rungtynes su Džiugu Telčiuose galima Žalgirio pakalbėti šiek tiek. Man įstrigo antrasis, aišku, Telšiškių įvartis, nu man įspūdingai gana neigiamą prasme atrodė gynybos susidėliojimas toje situacijoje. Aišku, ten po standarto atšokęs kamuolys, paskui grįžta į kraštą kamuolys ir užkeliamas, bet vis tiek laisvutėlis mušė galvą. Taip, nu, pamestas berods Jeffersonas, ar nebuvo? Išsikvėpęs iš šoks Žalgiris visai visiškai atrodo išsikvėpęs. Turbūt psichologiškai sėdi, kai tu žinai, kad galėjai šiuo metu būti Europoje, tikrai galėjai. Žiūri, kaip Flora žaidžia konferencijų lygoje. Ir labai solidžiai kovoja. Neblogai. Šerifas dominuoja čempionų lygoje. Nu, Šerifo gal nereikia čimti už pavyzdį. Ir ten mes ir klausimą vieno sulaukėm ten apie kaip čia šitas Moldavijos klubas iš tokios šalies, kokia čia istorija, tai Padniestrės klubas, Šerif, banditų išlaikomas, finansuojamas, sėkmingai. Visiškas monopolis, Šerif yra didelis koncernas, kuris turi ten absoliučiai visas įmonės, kurias galit sugalvoti, nuo kepyklos, spirito, varyklos, telekomunikacijos ir visa kita. Ir tuos pinigus skaičiau, kad įdomu, kad kiša į klubą. Blauna per klubą, gal taip tiksliau sakyti. Du buvę policininkai. Vienas su KGB ten susijęs, kitas ten dar su kažkai. Ir dar reikėtų užakcentuoti, kad nu, ne visai čia taip. Moldavijos reprezentacinis klubas, tai yra klubas iš neegzistuojančios valstybės apskritai. Padniestrės, taip, ir čia šito Tiraspolio Šerifo kaip sėkmės pavyzdžio mažo klubo kylančio, tai tikrai nereikėtų imti taip, ir taip. Ne vieno vietinio futbolininko startiniai sudėti nėra. Beje, Padniestrė yra kaip regionas šalia tos jau didžiosios valstybės, kuris turi savo herbą, valiutą, paštą, ten ir visą vyriausybę, bet jis nėra oficialiai pripažintas, tai toks kaip ir o šiaip įdomu, kaip pavyzdžiui, vat, žaidžia su jais grupiai, žinai, Interas, ten Realas, nu dabar Šachta žaidė su jais, bet kaip atrodo, tarkim, Realo fano kelionė į tas rungtynės su Neįsivaizduoju. Aš tai manau per Ukrainą kažkaip ten bando įsmukti. No, ne, man atrodo, kad žinok, jeigu taip, aišku, kad skrenda, tai skrenda, įsivaizduoju, arčiausiai vis tiek yra Rumunija, nes į Kišiniovą, tai aš, nu gerai, tarkim į Bukareštas tada į Kišiniovas ir iš Kišiniovo jau ten dardi kažkokių autobusikų turbūt, tai vis tiek turbūt esi įleidžiamas, toks kažkokios vizos yra, beje, ultroms, sakykime, ar ten tiem keliauninkam maistruolėm po Europą, tai labai yra unikali proga pasižymėti knygutėje, ne, kolekciniai. Ar biletą, ar štampą kažkokį, taip smė, čia yra išskirtinė proga. Bet šiaip šitas matšas toks epinis ganėtinai Tiraspolio Šerifas prieš Donecko Šachtarių, Donecko liaudės Respublikos klubus. Liaudės Respublikų derbis realiai. Kur savo namų stadione nėra sužaidęs rungtynių kokius
penkis metus turbūt. Taip. Prieš kitą klubą iš viso iš neegzistuojančios dar vienos. Tai gerai, jo, ir beje, Šerifui pavyko, reikia pažymėti, laimėtos rungtynės 2-0. Taip. Dar teko ir komentuoti, tai iš pradžių galvojau, kad buvo, bus labai nuobodu ir neįdomu, bet paskui, jaučiau, žiūrėdamas tavo skeptiškumą. Kai įsižaidė vyrai, kai Šerifas pradėjo ten vieną, paskui galiausiai ir antrą, tai... Paskui pasijungiau į šitą mačą, žinai, nors labiau žiūrėjau Bešiktašą su Dortmundu, mes čia turbūt jau perinam prie čempionų lygos, ar ne? Nebejotinė. Ir supranti... Labai gražus perinimas. Ir supranti, aš fantasy, tai UEFA čempionų lygos susidėliojęs, nusipirkau iš Šachtariaus Lasiną Traorę. Ir žinai, taip. Notifikationas įvartis įkrito, man sako, o, Traorė įmušė. Aš triumfuoju, atsidarau, žiūriu, Adama Traorė įmušė. Ne tas, aišku, iš Wolverhamptono. Tas neįmuša niekad. Jo, tas niekad neįmuša. Iš Tiraspolio Šerifo Damatrorė. Nu, tai tas mano džiaugsmas ir truko keletą sekundžių. Dar aš pažiūrėjau, Transfermarkt vertė, viso klubo, visos komandos vertė yra 12 milijonų. 12 milijonų, pažiūrėjau, Vilniaus Žalgirio 6 milijonai vertinamas. Tai, o Šaktarius klubas, ta komanda, kur išbėgo 180 milijonų. Ir beje, 8 brazilai starto sudėti. Tai klasika čia. Yeah. Čia ta pasina Donesko Šaktarius. Klasika, bet čia dažniau būdavo kokie 6-5 brazilų pagrindas. Naturalizuoti dar kelių brazilai žaidžia. Bet ant suolo vieno krainiečiai buvo. Nu, žodžiu. Tai kai susitiks su Madrido Realu, tai bus iš vis skirtumas 65 kartai vertės, nes Realo 780 milijonų. Dėl Šachtos, tai čia, kaip sakyt... Ir Šerifas jau UEFA pervest ten tiem banditams 16 milijonų jau garantuotai. Tai... Už vieną pergalę? Ne, už patikimą į grupę. Bendrai už visko pergalę. Bet už pergalę. Pergalę gal yra kokie ten 3... Pusantro kokie milijonų. Pusantro, ne. Grupė tai pergalė. Nu, čia didelio skirtumo nėra. Nu jo. Vis tiek nukeliaus giliai kažkur į stadioną. Skaičiau, kad patys Moldovai nesidžiaugė tuo. Ir Moldavai, atsiprašau, jo, jie nesidžiaugė tuo. Ir netgi savo, kad čia nesąmonė. Čia tik dar skatins. Ne, tai normalu, tai Moldova kaip valstybė. Tai, nu, jinai irgi yra... Atsiprašau, šikna. Bet kitas dalykas, kad Moldovos rinktinė nacionalinė žaidžia Šerifo stadione. Nes savo namų rungtynės. Tai, geresnio neturi? Tai tikriausiai, kad geresnio neturi, beje 50% buvo išpildymas. Aš kažkaip tikėjausi, kad tokioj šaly leis 100 ir nesuks niekas mėgenų, bet tvarkingai už kiekvieną kėdė dviem lipeškės juostom užklijuota, kad kurioje negalima atsisėsti. Tačiau gal truputį ir prieš UEFA, tai visai jau ten savo taisyklių neprimesi. Nors, tarkim, be Šiktašas su Dortmundu, kai žaidė, tai ten jau taip visiško Full House'o tokia atmosfera. Buvo, jo. Tai gerai, tai čempionų lyga perinam grupio etapui, gal aš nusprendžiau šiais metais daug labai dėmesio. Įspūdingesnėm rungtynėm galim skirti, o šiaip yra vis tiek esmė play-offui. Visi mes žinom, kad čia toks pasispardymas, tik tai rimtesnėse grupėse vyksta. Didesnis. Tai man tai, kas įstrigo ir labai patiko, tai kad nelaimėjo nei PSG, su Messiu, nei Ronaldo, su Manchester United. Tokia šiek tiek ir pikdžiugos turėjau savyje. Antras iš eilės Ronaldo pralaimėjimas ant tos dirbtinės dangos Berne. Aha. Su Juventusu irgi 16? Buvo. 16? Ne, labai neseniai, labai švėžas. 18, 19, man atrodo. Ar praeito, ar užpraeito sezono rungtynės, tais pačiais Jungboisius, lygiai taip pat 1-2 pralaimėta. Mačiau labai linksmą meme, kad Ronaldo efektas. Nu, Jungboisų visada bet buvo. Matai, dirbtinė danga, ką daro. Atvažiuotų tas United į Vilnių irgi prasileisti. Nu, atvažiavo Krištiano į Vilnių. Neblogai su jais. Plusgi ne dėl jo pralaimėjo, jisai įvartį tai įmušė. Ja. Buvo kitų dalykų. Buvo geresnis komandos draugas pirmam kelni. Nu, tai ir pabaigoj rungtynių vienas. Pabaigoj, bet asistas neblogas buvo Jesse Lingardo. Aišku, vėlgi, matai čia dabar, bet kas ir yra jokingas tom grupėm, čia jau aš į Gintarą pusę sočiau, nu pralaimėjo jie tiem Young Boys'am. Nu ir kas? Nu tai ką, laimės tą grupę ir viskas. Nu, Vierealis Atalanta nėra silpni klubai, ar nesakykime. Perbėgs jie tos Vierealis Atalantas. Vierealio sėkmės kreditas žaidžiant su Manchester United baigęs Gdanske. O Atalanta, nu, ne ta komanda, kuri gynyboje atsilaikytų prieš tos visus Fernandešus, Ronaldus ir visus kitus. Įmuš patys turbūt, bet praleis daugiau Old Trafford'e ir tuo viskas baigsis. 12 taškų surinks,
laimės tą grupę. Ir... Nu gerai, tai tu čia apie šitą grupę kalbėjau, aš žvelgiu dabar į A grupę, ar ne, kur yra PSG Briugė vienas vienas. Ja. Ir turėjom 6 Man City įvarčius į Leipcigo vartus, prasileido 3, bet tarkim, ar ne? Aš privartautą ant Helinijos turėjom. Tas pats Leipcigas dabar žiūrėjom. Ir truputį piktą Pepo Guardiola. Čia standartinis Guardiola, jeigu tu čia apie tai, kaip jis ten su Marezu prieš šoninis, tai čia jo standartas, jis ten palaimėtų rungtynių mėgsta prieš kameras, ten Sterlingą pasiemis. Tai pasimokė su Amazonė geriai viską. Jo, reikia. Bet aš ką turiu meni, kad, nu, va, tarkim, Leipcigas pralošė ir taip geras, solidžiai, ar ne, bet, nu, mato PSG vienas vienas ir jie dar galės kabintis bandyti. Taip, PSG rungtynės, man atrodo, reikėtų pasakyti. PSG, man atrodo, turėtų gan džiaugtis ten tuo taškeliu pasiimtų. Jo, nes Briugė taip suko kamuolį ten po gal pirmo pusvalandžio viskas. Buvo viena komanda aikštelėje ir Briugė ten visiškai dominavo. Ir tai labai džiugu, iš tikrųjų, taip, sakau, matyti. Žinom, kad PSG žaidžia tuo, moka išeiti nuo vartų to kamuolį ir tas spaudimas jų negazdina, matėm pernai ir su Mansičiu taip žaidė ir ten vis gana neblogai klostėsi, gal ten klaidelių buvo, bet vis tiek tokia jų strategija. Bet Briugė vis tiek lipo ir spaudė ir atimdavo tą kamuolį. Kai rungtynių pradžioj pradėjo spausti, kažkaip galvojau, nu okei, bando čia pradžioj kažkiek palipti. Bet tai tuo atsikirs, galvojau 3-4 ir viso gero, gausi tu įvartį, bet ne. Nuostabios rungtynės. Mačiau tas langas gavo match, man of the match kamuolį. Ajakso mokykla. Jo, ir neblogai, jaunuoliai, kai aikštelėje buvo ir Messi, ir Mbappe, ir Neymaras, tu pasiėmė. Tai čia mes galim PSG turbūt kaip savaitę įvertinti, ar ne, ir tą atrodymo aikštėje šitos ketveriukės, nes abiejose mašose ar trijulės, kaip čia trijulės, Dimaria tik tai... Bet pagal vakar, tai čia yra ketvertas. Su Briugė gal kita istorija vakar. Jie laimėjo vakar, aišku, reikia tai pasakyti, ištraukė su Ikardžio įvarčių paskutiniam sekundėm 2-1 pergalė prieš Liono Olimpiką, bet nu, tikrai atrodo tokia disfunkcinė komanda, kur iš esmės FIFA kompiuterinio žaidimo komanda, kai tu susiperki geriausią, ką gali ir visus didžiausio overalo žaidėjus tiesiog leidi starto sudėti, ten kokios jau pozicijos išeina tokios. Nu, taip ir yra, nu, dabar tarkim Počas įsileidžia Di Marija krašte, Neymaras kitam krašte, Mbappe ir 10 numerių Messi, nuskamba, tai wow, čia seilės varva. Yeah. Disfunkcinė komanda, kurioje 4 žaidėjai nesigina ir tada Anderis Herrera su Idrisa Gėjų turi gintis praktiškai už pusę komandos žaisdami. Bet mes tą patį kalbėjom, ar ne, iš karto jo, kad, nu, turbūt jie laikui bėgant, kaip sakant, kažkiek labiau susigros, kažkokiai ten gal ir balansą pavyks surast, gal ne taip dažnai bandys visus 4 suleist vienu metu. Kurį bet... sudinsi? Mes, aišku, vakar jie dėl traumų patys pasisudins. Bet taip, ten bet vienintelė jo. Ir sesers gimtadienis artėja visada. Ant kiek lengvesnis bus gyvenimas, kai 2 iš jų susitraumuos. Jam taip lengviau bus ir startinė sudėti parinkti ir balansą komandos išlaikyti, nes dabar tai yra reikalų. Ir be abejo, Prancūzijos čempionatą jie laimės vien ant talento, čia nėra ką kalbėti, ten konkurencijos mažai ir vien ant skilsų, jeigu laimi vat ir prieš Lioną blogai žaisdami, nu, tai turbūt patrauksta čempionatą, bet į čempionų lygas žiūrint, atsimušti ten į Bayerną, į Chelsea, kažką iš tų organizuotų komandų. Aš netgi va dabar žiūrėdamas City Leipzigą ir sekdamas PSG Briugės tos reikalus, taip galvoju, nu, man City easy laimė šitą grupę. Nes Manchester City, nu, irgi ten šeikai naftos pinigai, bet jie susikomplektavę yra komanda. Taip, taip. Paris Saint-Germain'as yra susikomplektavęs žvaigždžių krūvą. Komandos ten kol kas nėra. Nu, aš galvoju, kad jie tikriausiai susigriebs ten, susims tą Leipzigą kažkaip grupiai sugebės ar verst ir išeiti į kitą etapą, nes tas pas Leipzigas kol kas su amerikiečių specialistu, tai taip, irgi ten pusiau kompiuterinio žaidimo komanda, ką jie ten bandė Etihadę daryti prieš Man City, tas toks naivumas neišpasakytas ir baigėsi futsalo rezultatas 6-3. Dar norėjau trumpai atkreipdėmėsi ir paklausti jūsų nuomonės apie tą, nežinau, ar tai vadinti incidentu, bet Messi reakcija vis dėlto buvo pastebima. Man atrodo, kad buvo labai iškalbinga reakcija. Ir gana akivaizdi reakcija tai, kad jisai buvo pakeistas 72 berods minutę rungtynėse su Lionu. Taip, ketvirtį valandos paskutinės praleido. Paskutinį kartą nesu trauma susijęs keitimas Messio iš aikštės buvo atliktas 2010 metų kovą. Buvo nuo 2018 metų sezono 4 kartai, kai jis buvo pakeistas.
Buvo vienas kartas, viso? Kai jis atsisakė pasikeisti. Dar Luis Nes nu, jis yra pats savo treneris. Nu, ir čia vėlgi kita. Galima, galbūt ne visi žino, žiūrovai ir klausytojai žaidėjas neprivalo palikti aikštės, jeigu jį keičia. Ką jis ir yra padaręs. Okay. Žaidėjas neturi keistis. Jeigu kažkas prie šuolinės linijos stovi ir numeriukai degas, jis gali neišėti iš aikštės ir likti aikštėje ir žais toliau. Kepo nu, tai gerai, tai Počas vakar paaiškino, kad nu, realiai mano teisė yra ir tai. Aš mano atsakomybė, jeigu aš matau, kad galbūt reikia kažką keisti, tai aš ir keičiu. Ir kad su Lionelio čia viskas gerai, bet nusikau, reakcija tai buvo... Išeinant ir jau atsisėdus ant to solelio tokie, gana akivaizdžiai garavo jam iš nosės ten piktis. Žmogus yra, nu mes pripažinkim, yra du futbolininkai nepakeičiami 90 minučių žaidėjų, kurie gali savo 9 minučių žaisti kaip tik tai jie nori, bet jie bus tas 90 minučių su labai retom išimtim, labai retom ten. Ronaldo irgi nuimtas nuo sintetikos buvo 10 prieš 11, bet kai tu jauties nu, nepakeičiamas ir tave 75 minutę nusprendžia taktiniai sumetimai sodint ant suolo, nes tada įvyko ir perstundimai, išėjo Hakimi vingbekų žaisti, perėjo trim gynėjais su Tilo Kereriu. Toks taktinis keitimas, man gal netikėta, kad ne Di Maria, o Messi būtent pakeitė Počas, nes paskui ir Di Maria keitė, išleido į kardį. Bet kai tu nu, visą karjerą esi toks nepakeičiamas, tai gal ir tave ten šokiruoja ir supykdo tas momentas. Jo lab, kad turbūt jisai iki tol... Tai buvo vienas geresnių PSG žaidėjų. Manyčiau, geriausias, aš sakyčiau, žaidėjas. Gal Neymaras labiau man... taip driblingavo sėkmingai ten. Nu, jie visi ten žaidė individualiais veiksmais. Nu, toks FIFA Ultimate Team. Bet žinai, dabar man atrodo, biški ir išpūstas tas reikalas. Aišku, ten ant tos emocijos ir negražiai Messi pasielgė ir pasirodė truputį taip, gal ir neprofesionaliai iš dalies, bet trečiadienį dar vienos rungtynės, jis žais startiniai sudėty, viskas čia visiems bus... ramu, plus netrodo jis tokia labai konfliktinė persona, kad ten su Pochettino dabar tarp jų būtų iš Facebook'o draugų išmetimai. Bet laiką nuėms tikrai. Jo, bet man patiko tas rungtynėse ant Donnarumos, man atrodo, rankos užlipo ir tiesiog kurį laiką nėra ką rodyti aikštelėje, tai rodo Donnarumą, kaip ten jį gydo, ir yra dar viena kamera, rodo, ką veikia Messi tiesiog tuo metu aikštelėje. Tai visą laiką dabar, ten jau buvo Icardžio pergalingo įvarčio, iš pradžių parodo truputį, kaip Icardis pasidžiaugia, tada jau kitas kadras Messi ant suolo tokiu veidu sėdi. Jo, tiesiog kaip realybė šau toksai vyksta, ką veikia Messi. Tai to, kaip per lengvos atletikos čempionatus ar olimpinės galėsi užsisakyti Messi taip, kamerą. Taip. Bet aš taip, pavyzdžiui, visiškai suprantu Počą, nu taip, čia tipo taktinis keitimas, galbūt kitas treneris ir nesiryš tu Messi okeis, ten taktikos keitimas vienas tikrai. Dalykas, bet nu, Messi išlėto labai įsilėjo iš tą komandą, atsimenam, kad debiutas iš vis buvo po keitimo pasirodant, po Copa Amerikos ten tas nuovargis, trauma, visa kita, dabar daug minučių pradėjo žaist, buvo rinktinių langas, išvyko už Argentiną, sugrojo du mačius be keitimų, dabar čempionų lygoje sužaidė Briugėje, trečiadienį dar vienas rungtynės, nu, man tai čia visiškai toks normalus sprendimas, pakeitė į 75 minutę, ne dėl to, kad jis blogai žaidė, bet nu, treneriui tuo metu tai atrodė teisinga, iš to daryti skandalo. Messi dabar nereik, bet... per Ronaldo per trejas rungtynės yra įmušęs 4 įvarčius, toks debiutas, o Messi per trejas rungtynės yra pasižymėjęs 3 debiutais, tai debiutas su PSG marškinėliais. Tada debiutas su PSG marškinėlės čempionų lygo ir tada debiutas su PSG marškinėlės Paryžiuje prie savų sirgalių. Tai. Nu, bet ką čia nori pasakyti? Nieko, šiaip pastebėjom. Sebastiano Alero debiutas su UEFA čempionų lygoje. Twitterį mačiau tokį. Fantastika. Šiaip tai, pakartotas tik, rekordas visų. Taip, Marko Van Bastinas yra dar vienas žaidėjas, tik tai, kai debiutavo čempionų lygoje 4 įvarčiais. Tai iš tikrųjų gana įspūdėlį Ajaxus suvalgė Sportingą, išvyko į gražų žiūrėtų. Nėra blogo ir komanda, ir plus jie garsėja gynybą. Ajaxas žaidė beveik be vartininko, aš dar tai norėčiau pastebėti, nes į vartus buvo pakeltas iš rezervų, iš gilumos rezervų. Toks surferis, žinai. 39 ar kiek ten jau metų tam žmogui ir praleido jis ten tą įvartį tokį tikrai. Kur neturėjo praleisti. Aš panašius praleidžiu ketvirtadienis, kai mes žaidžiam, tai ten, bet 5-1 suvalgė tiesiog ten. Beje, įdomi istorija su Alero, pamenat, jūs turbūt pernai jį nusipirko Ajaxas už savo rekordinius pinigus 20 milijonų svarų
vidurį sezono iš Vesgemo ir turėjo įsižaisti Europos lygoj. Bet tada... Biurokratinė klaidėlė. Ajaxo darbuotojas siuntė lapus, nu, internetinę formą pildė UEFA ir neuždėjo varnelės. Kad, ta, kad Aleras irgi žais pas mus. Neuždėjo varnelės ir jis negalėjo žaisti Europos lygoj. Bandė dar Ajaxas, nu, čia matot, čia nesąmonė, čia mes, tik, čia mes viską padarėm, tik varnelės neuždėjom. UEFA sako, neregistravot, neregistravot, nežais. Tai vat jam teko palaukti debiuto, tada jo. Europos lyga, tai tada turėjo būti, o šiemet vat, bet su, su trenksmu debiutuota. Nors aš išskirčiau tikrai ir Antonį Brazilą, kuris ten ir serviravo tos kamuolius Alerui, ir baudos aikštelį susimušė tos savo įvarčius. Ajaxas kažkaip labai jau gerą bangą pagavo, nes savaitgalį dar 9-0 buvo pervažiuota Kambūro ekipa, kur visi 9 įvarčius pelnė žaidėjai buvo skirtingi, tai čia man iš vis toks neregėtas dalykas, kad taip, taip. 9 skirtingi įvarčių autoriai tokiuose rungtynėse. Tai žinant, kad jų grupė yra Bešiktašas, Dortmundas, mes kalbėjom, kad tikriausiai čia bus rezultatyviausia grupė, kur daugiausiai įvarčių ir atviro futbolo, nu tai kol kas link to. Panašu. Šeši įvarčiai čia, Stambulė truputį kukliau. Dėl to, kad Borusijos realizacija šlubavo. Jo, ten galėjo primušti. Bet 2-1 pergalė paimta. Kas dar ištrigo, tai Barsa be abejo. Kaip ir kalbėjom maną savaitę, kad mašas teoriškai turėtų būti milžinų kova, ar ne, bet 0-3 pralaimėta Bayernui Lewandowskio dublis berods, ar ne? O gal ir vienas įvartis. Mülleris, Mülleris, jo, ar du Lewandowskis. Terštegino paaiškinimas girdėtas per kameros pikė, kad tu gal negriūk kiekvieną kartą, tai prasme, po kojo, nes labai lengva apgaut panašu į. Bet jo, turbūt kaip ir paaiškėjo, ar ne, kad, kad Barsa dabartinė turi atsistatyti atsistot ant kojų. Mesgi sakėm, sakėm, anonsuodami čempionų lygą, bent jau aš sakiau, kad čia sustinka dvi skirtingo lygio komandos ir 2-0 arba 3-0 tiesiog laimės Bayernas. Dar jeigu būtų Ansu Fati gyvas sveikas, ten Usmanas Dembele gyvas ir sveikas ir kažkokių opcijų liktų Kubanui, tai kažką gal jie ten pasipriešintų, bent susikurtų, nes dabar net neįmanomas progos. Nusolo, kas kilo vien daug pasako. Jaunuoliai. Nusolo kilo atletai, kuriuos daugelis, manau, pirmą kartą apskritai išgirdo ir pamatė. Tai, nu, daug, daug ką to, sako. Tokios realijos šiuo metu laimėjo komanda, kuri akivaizdžiai yra geresnė ir aš dar nesakyčiau Barsą, jeigu ir toliau visos problemos turės dar rimtai pakovot su tokia Benfica, tarkim, dėl, dėl tos antros vietos reiks tuos taškus rinkti ir, ir Kievo Dinamo dar reikės įveikti, tai čia Bayernas jiem kol kas yra ten kažkur kitam pasaulyje. Nu ir dar turbūt Liverpoolis Milanas, mačas buvo gražus, geras, daug visko 2-0 pirmavo Liverpoolis tuomet, nik tiksliau 1-0 pirmavo, tuomet Salanė įmušė baudinio tada. Taip, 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 tuomet per kiek ten kartu sudėjus, 3 kokios 2 minutės Milanas jau priekyje. Ir Hendersonas galiausiai 3-2 užbaigė. Gražius, smagiai iš tikrųjų. Neužbaigė ten Milanas, šiaip visai normaliai atrodė kaip prieš Liverpoolį, tai ne kiekviena komanda žaidžianti su Liverpooliu dar sugeba taip normaliai pakontroliuoti kamuolį ir sukurt progų. Turbūt. Aš dabar neatsiminsiu pavardės žaidėjo, bet mane nustebino, kad jis po tų rungtynių džiaugiasi Milano pasirodymu. Aš kažkaip po pralaimėtų rungtynių nesidžiaugčiau, sakė, mes čia po ilgos pertraukos žaidžiam čempionų lygoje, įmušėm 2 įvarčius, pirmavom. Ir žaisti čia prieš Liverpoolį sunku ir tikrai smagus, smagus sugrįžimas į čempionų lygą. Nežinau, aš tai kažkaip paleidęs tokias rungtynės, nesidžiaugčiau. Bet, nu, pozityvo žmogus ieško. Ieško. Dar buvo įdomios rungtynės Sevilijoje, kur su Zalzburgu žaidė ir Baltarusis teisėjavo Kulbakovas, man atrodo, teisėjas. Ir 4-11 metrų baudinius skyrė pirmam kelny ir ne prie vieno neprikipsi. Man taip, atrodo, visi visiškai, teisingi. Visiškai. Tvarkingai tik tiek, kad Zalzburgas biški su realizacija šlubavo. O jezu, ten tas vienas atletas iš, iš metro į tušius vartus nepatą, ir ježai 11 prieš 10. Taip, taip, ir taip po to pašalino už daivą, išvarė irgi teisingai. Taip. Teisėjas iš tikrųjų gavo sunkias rungtynes, bet puikiai, puikiai atidirbo. Jeigu epizodų žiūrėti, tai tu negali prie jų kabintis. Taip, taip. Anomalija yra matyti šitiek baudinių per, per vieną kėlinį. Taip, taip, bet vis, visose epizodose taip. Ten turėjai švilpti. Nu ir gal dar reikėtų paminėti Realo ištrauktą tokią paskutinę minutę pergalę prieš Interą išvykoje. Jaunuolių duetas. Jo, Rodrigo Brazilas įmušė 90 minutę. Nu, pagal laimėjimas. Situaciją sukurtas progas, tai Interas netrodė prasčiau tikrai, bet vėlgi čia ta tokia grupė Šachta su Šerifu ten kovos dėl trečios vietos ir man atrodo, nu, aišku, žinant Intero pastarųjų metų grupių etapus, tai gal jie ten prieš Šachtarių sugebės ir susišikt, bet teoriškai, teoriškai neturėtų. Gerai, medienos turi, Ryti? Turiu. Prašau.
Turiu paruošęs vieną tokią istoriją iš 2017 vasaros. Žodžiu, tai yra susijęs su Turino Juventuso klubu. Ir 2017 vasarą treneris Maksas Allegri nusprendė paorganizuoti tokią išvyką į gamtą su savo direktoriais. Susikvietė visus ten tuos nedvedus, anėlius, žinai, sako, nu va čia, paorganizavo mums piknikėlį. Visus susirankė nuo namų, savo automobilių surinko, nuvežė, viską supirko, užkandžius, gėrimus, nu viską žodžiu ant savęs pasiėmęs Maksas Allegris. Praleido ten smagiai laiką, tie direktoriai papotavo, žinai, stratego sąskaitą ir jis juos po namus visus išvežioja ir kažkaip žiūri nieko, nei ačiū, nei ką. Ir sako jis jiem taip, hebra, tai jūs gal bent ant kūro susimeskit. Kitą rytą atsikelė Allegri, žiūri, bent ant kūro nupirko. Naujas. Tai va tokia įdomi buvo transfero istorija prieš ketverius metus. Lemba rytis į kitą lygą, jau įžengė, man atrodo. Jau gilus šitas, gilus. Labai, labai geras. Ačiū. Man atrodo, geriausias, kurį esi metas. Gerai, prabėgam nacionalinius čempionatus. O tai tu nekalbėsi apie Londono Tottenham Hotspur pasirodymą konferencijų lygoje? Ne. Kodėl reikėtų? Kodėl turėčiau? Nežinau, tai tu visada apie Tottenhamą kažką papasakai. Ne, čia mes žemate palie Tottenhamą. Ai, beje, tai tada Valdas Dambrauskas dar Europos lygoje. Ludogorecas su Midtjyllandu išvyko, jis sužaidė lygiosiomis 1-1, bet pats Valdas Dambrauskas neišvyko į rungtynes dėl ligos. Tai... Kokios? COVID? Tikrai, gal. Turbūt. O dar Giedrius Arlauskis turėjo irgi žaisti. Ai, papasakok istoriją, jo. Vienintelis lietuvis turėjo būti UEFA turnyruose, konferencijų lygoje turėjo žaisti, bet ten Klužo čempionų, Rumunijos čempionų klube didžiulis perversmas vyko, kai jie pralaimėjo, iš pradžių pralaimėjo Young Boysams čempionų lygos atrankoje, tada pralaimėjo Cervena Zvezdai dėl Europos lygos grupių. Ir iškirto į konferencijų lygą ir jau tas Varga savininkas nusprendęs, kad čia tragedija, siaubas atsiuntė savo per daug vargo čia konferencijos lygoje bus, atsiuntė savo apsauginius nuimti ten prezidentą. Irgi profesionaliam klube turbūt taip neturėtų vykti, bet prezidento stadione, prezidento kabinete vyko muštynės, ten ir filmuotų vaizdų buvo iš tų muštynių ir tas pasitraukė prezidentas, o kadangi jis buvo geras Giedriaus Arlauskio draugas, o žinom Giedriaus Arlauskio žemaitišką charakterį, tai jeigu čia jūs taip su mano draugais, tai ir aš išeinu, jis tiesiog apsisuko, grįžo į Lietuvą, gydosi šiuo metu traumą, nes tose paskutinėse rungtynėse buvo pakeistas vidurį rungtynių, kaip pat sakė, prieš tai porą mačų žaidė su nuskausminamaisiais vaistais ir nebegalėjo tęsti rungtynių, o šiuo metu ir sakė, nebetęs karjeros Rumunijoje, ten nebežais, nebegrįš. Sakė, Japonija nori. Jo, netikėtai, tai paklausiau, kur norėtum tęsti karjerą. Sako, ties sakant, daviau užklausą agentui į Japoniją. Norėčiau pabandyti Japoniją. Bet sakė, gal ir Saudo Arabija arba Turkija. Šiaip pagarba Giedriui Arlauskiui, kad pakalbėjo, nes žinom, kad buvo labai atsiribojęs tiek nuo visų Lietuvos reikalų, pradedant ten federaciją baigiant žiniasklaidą ir atsiminam ir tą konfliktą jo, tai tikrai panašu, kad Giedrius atsileido ir tikrai mane nustebino, kai pasakė, kad pasikalbėjai su Giedriu Marlauskiu, tai ir interviu labai, labai įdomus, tai tikrai rekomenduoju visiems, kurie dar neskaitė. Tai jis dar yra ir Telšių Džiugo bendras savininkis. Tai šventė savaitgalį pergalę. Taip. Gerai, ačiū šią puikią istoriją. Keliaujam į Premier lygą. Turbūt, ar ne, labai norėjai, kad būtų prabilta apie Tottenhamą, tai gali techniškai centrinės rungtynės šiek tiek aptarti, techniškai turbūt, nes nebuvo labai daug intrigos po pertraukos, ypač vienas prajokino mane kreipimasis vienos Tottenhamo istruolės Twitter'yje. Sveiki, kreipiasi į oficialią Tottenhamo paskirą, sveiki, norėčiau pasiskūsti dėl savo elektroninio bileto. Jisai veikė ir galėjo pamatyti visas rungtynės. Tik tai, pirmas kelnys nebuvo toks blogas. Tai pirmas ir nebuvo blogas, bet kai tu gali sau leisti išleisti N'Golo Kante po pertraukos ir jisai tiesiog visą intrigą nubraukė savo tiesiog buvimu į aikštės vidury, pridėjo pavargusius ten Tottenham'o ant dombelės ir kitus panašius
žaidėjus ir tiesiog viskas intriga išnyksta kaip neblaškomas vėjo dūmas ir tiek žinių, irgi viskas dėsninga, ar ne? Nu, bet prie geros sėkmės galima buvo 0-0 sužaist, turbūt šis rinktynės. Nu, ne, aš girdėjau, kad tu kalbėjai, kad 0-0 yra maksimumas, bet pirmam keli buvo pora, nu, aš suprantu, mažai, bet tikrai gerai, galėjai sėkmingiau sustatęs kamuolį ir įmušti, arba Regilonas galėjo tenais nepasuoti irgi mušti. Nu, tokių šansiukų buvo. Nu, galbūt, bet taip jau labai realistiškai, man atrodo, objektyviai vertinant, tai idealiai padariu savo gynybinį darbą, tai galėjo baigtis viskas 0-0, nes vis tiek praleistas įvartis yra po kampinio. Ten turbūt akmuo į Delelį daržą, kuris nesužiūrėjo Tiago Silvos, tada antras įvartis labai jau nelaimingas rikošėtas, nu, kur tikrai nepasisekė ir Erikui Dariui, ir Ugo Liorisui gauti tokį įvartį nuo Kanteo, kai jau 2-0 Chelsea pirmavo. Šiaip Tuchelio komanda prie 1-0 yra tokie rungtynių žudikai, kad nu, tu atrodo jiems nieko negali padaryti, niekaip negali grįžti tos rungtynės. Ir jie, bent jau man taip atrodo, šį kartą labiau žaidė tokia sistema 5-3-2, ypač be kamulio. Ir tas Mounto pakeitimas, sakykime, į Kante labai tema toks, jeigu jau žaidžia labiau taip trimis vidurio saugais. Tai ir beje, Tuchelis po mačo ir pasakė, kad medikai prieš rungtynes buvo įvertinę Kante galimybės žaisti maždaug 45-60 minučių. Ir jis norėjo, kad jisai užbaigti rungtynes, tai reiškia, kad negalėjo su juo pradėti mačo. Ir pasirodė, kad sprendimas buvo visiškai. Tai labai tokia laisvė ant suolo turi, kai tiek turi opcijų visokių, tai tau ten... Ir labai geras man Tuchelio buvo pastebėjimas tikrai dėl to vat, pirmo kėlinio, kuris iš Chelsea pusės gal neišėjo toks jau solidus. Ir jisai sakė, pirmam kėlinį iš tikrųjų pralaiminėjom 50-50 kamuolius, patys nesugebėdavom kamuolio palaikyti taip, kaip esam įpratę ir nesiklyjavo tas žaidimas aikštės viduryje ir trūko to tokio agresyvumo, kovingumo ir kai trūksta šitų dalykų, jisai sako, geresnio žmogaus pagerinti situaciją nei N'Golo Kante pasaulyje tiesiog nėra. Nu ir aš labai pritariu šitam pastebėjimu, nes tikrai per pirmą kėlinį aš šiaip prieš rungtynės galvojau, nu tai Chelsea čia dominuos akivaizdžiai, Tottenhamas turbūt tų savo firminių kontratakėlių su Son Heung-minu ieškos, bet kažkaip pagal pirmą kėlinį taip ir lyg nebuvo apylygė tokia kova, o antram jau viskas dėliojasi vietas ir aš kažkaip negaliu toliau atsistebėti Marko su Alonso, ant kiek jis gerai šį sezoną kol kas žaidžia. Ir ant kiek Benui Chilvelui nėra variantų prasimušti į starto sudėtį ir jam Karabao taurė trečiadienį vakare šviečias prieš pirmingiamos. Geriausiu tikrai, nu, puikus veterano žaidimas. Tu vakar komentavai, man atrodo, ar ne rungtynes ir iš pradžių buvai pasakęs, kad va, žiūrėkit, klausykit, nušvilpinė Rudigerį dėl to, kad ten buvo incidentas su Sonį. Ten visą laiką buvo tik Alonso, Markus Alonso. Alonso, jo, aš paskui supratau tik tai. Markusas Alonso labai nemėgstamas yra Spursų fanų, bet, nežinau, gal net ir kitų, bet kadangi Londono, žodžiu, kitas klubas ir Alonso savo biografijoje turi tokią dėmelę. Mes visą ją žinom, ar ne? Jis yra neblaivus užmušęs merginą. Bet ne visuose stadionuose jį nušilpinėjo, tai aš kažkaip neišrišau šito iki galo. Beje, norėčiau tą dramblį iš kambario išvest, kalbant apie vieną Tottenham Hotspur atletą, kuris liko komandoje po dramatiškos vasaros. Apie atraminį saugą tą. Atraminį polėją. Ta prasme, jau tikrai... darosi įspūdis, kad jis jau nebėra polėje šiais laikais, kad jau visai tapo kažkokiu tai vidurio saugu, kokia ten jo forma, kiek jisai ką gali, nu nežinau, žinktinė tos įvarčius dar kažkaip tai susimuša. Dabar jis jau tapo žaidėjų, kuris grėsmės varžovų vartam net nebekelia. Nu, pagal pastarąsias rungtynės nu, bet buvo matyti. Bent smūgis į vartus. Nu, smūgį padarė ten po senelę su Sonu, bet Heubergas irgi kartais tokį smūgį padaro. Tai aš nelabai pagaunu, ar čia su juo taip jau viskas blogai. Ar jau jisai kažkaip jau perorientuotas į playmakerį, kad jau jis visiškai įvarčių dabar muš nebeturi, bet nu, čia ne tik apie šitas rungtynės kalbant, bet ir su to pačiu Crystal Palace'u iki raudonos kortelės. Toks įspūdis, kad Harry Kane'as nu, kažkur tai jo geriausi metai praeity ir tapo kažkokiu tai jau nuvarytų veteranu, nors jam 28 metai. Gal jisai čia prisikels sezono įgoj, bet... O čia nebus tas... Prastas vaizdas labai. Tas dalykas, kad žaidžia žaidėjas nenorintis čia žaist. Nu, tai gal ir yra, bet jau kažkaip reikėtų pamiršti tuos visus dalykus. Bet vėlgi ta žaidėjo pozicija, nu okei, prie Mourinho buvo atradimas, tai kad jis gali nusileidinėti ir ten Iniestos perdavimus ant Heung-minų dėlin. Nu, bet tas jau senokai nebeveikia. Tai galbūt ateina metas jį gražinti tiesiog žaist normalių polėjų, gali jis ir nugarą jų žaist ir visa kita. Taip, Chelsea labai stipri komandos, tai savo trim gynėjais ir ten galbūt ir rungtynės netos labai jau ten parodyti savo ginklus, bet...
Nu, man jau norėtųsi pamatyti tą tikrą normalų Harry Kane'ą kažkada. Taip, taip, su Crystal Palace ten buvo... Ten rinktinių Petro kortėje pamatysi. Nulis. su Sterlingu ten jie būdų pasaugyti. Tai turbūt labiausiai laukiantis rinktinių Petro žmonės Anglijoje. Gali palošti iš ką. ką norėjau jums sakyti? Su Crystal Palace Harris Kane'as polės, ar ne? 150 milijonų vertės polės, nulis smūgių į vartus ir nulis lietimų varžovų baudos aikštelėje. Tai nu. Ne kažką. Visai būna. Gerai, tok laiko. ne, nu aš iškėliau tiesiog tokių ne, tai aš sutinku. Klausimų, nes per ilgai jau kažkaip apie Keiną yra kalbama, kaip apie tokį, nu, legendinį, invincible anglų super žaidėją, kuris ten viską idealiai daro, idealus profesionalas ir taip toliau, bet nu, mes matom, kad ir už aikštės ribų vasarą buvo ten reikalų ir aikštėj kol kas nieko gero. Nu, šiaip ir pasižiūrė Lukaku. Pasižiūri Keiną, šiuo metu bent jau, ar ne? Tai prasme, Lukaku yra Italijoje išmokęs nusisukti nuo vartų ir primti kamuolį. Idealias rungtynės puikiai, sužaidė. Ta prasme, Keinas, aš taip neįsivaizduoju jo darančio. Jis bando ten tas dvikovas galvą pašokti ir numesti, bet beveik ne vienos tos dvikovų nelaimėjo. Nu ir taip, toks šiek tiek, bet nelabai matau jo žinojimo, kokia jo šiuo metu misija aikštė yra. Jo, bet čia gal ir trenerio, ir komandos bėda, nes jį pastatytume į Mansičio, tai jis po 2-3 įvarčių štampuotų ir čia šlovintume. Nu, vien dėl to, kad tų smūgių būtų 3 kart daugiau. Taip, komanda sukurtų. Ar beje, dar apie Lukaku, tai parodė savo klasę, kai žaidė su Sankt Peterburgo Zenitu, gavo vieną progą, iš esmės, per visas rungtynes. Ta vieną progą išnaudojo smūgių galvą ir pergalę tokią ištesi. Taip, bet jis ir vakar tą savo klasę parodys. Jo, neįmušė, jo, jo, neįmušė, bet jis puikiai žaidžia. Jie kam prieš darį nugarą į vartus ir pirmi kamuoliai laimėti ir Werneris ten išsivedė ir nu, gal pats tokių super epizodų ir neturėjo, bet nu, labai geros kaip polėjų rungtynės ir nu, va, čia yra polėjas, kur kad ir kokią tu taktiką pasirinksi žaidime, ar possessiono, ar tu ten būsi kontratakuojantį komandą, ar tu jam kaip target menui mėti ilgus kamuolius, jis prie bet kurio žaidimo stiliaus tinka, nes ir greitas, ir tą savo pirmą lėtimą susitvarkęs, ir nugarą išmokęs pas Kontę žaist, nu tiesiog visai gali pritaikyti prie jo. Tik tai, nu, vat Lukaku turbūt jau joks treneris nenumetinėtų į šešto numerio poziciją prisimti kamuolių, nes jau atrodytų labai absurdiškai. Taigi taip, nustebino galbūt šiek tiek Mansičio rungtynės su Southamptonu, 0-0 ir labiau negu 0-0 nustebino tai, kad tai nebuvo kažkoks nelogiškas atsitiktinumas, prasme, nebuvo beveik smūgių į vartų plotą iš Mansičio komandos. Vienas ar du? Tai vienas tas, vienas, kuris jau ir vedė prie įvarčių pačioje pabaigoje, bet paskui nuošalė buvo užfiksuota. Nu, ten tai, toks komiškas epizodas. Pepas pamačio kalbėjo, aišku, kaip visą laiką mėgstantis išpūsti reikalus žmogus, tai jisai pasakė, kad Southampton'as rungtynėms ruošėsi savaitę, o mes 10 minučių, kas nėra tiesa, aišku, ypač turint tokią komandą ir sudėti, bet kas yra ryti? Tai nieko kaip, nėra. Kaip tu gali įmuš 6 įvarčius Leipzigui ir paskui ne vieno... Ne, tai buvo 4 mačai iš eilės, namie minimum 5 įvarčiai. Nu, kiekvieną sezoną... Southampton'as beveik nepalankė komandą. Paėmus... ankstesnius sezonus ir tuos, kuriuose laimėjo Anglijos lygą, buvo rungtynių ten namie su Crystal Palace, su Wolvesais, kur pastringa, praranda tos taškus, pernai nuo Leicester net ir ten 2-5 buvo namuose prasileidę, tai nieko čia dramatiško neįvyko. Man atrodo netgi neteisinga ta idėja, kad va čia tokios rungtynės parodo, kaip jiems trūksta polėjo, nepolėjo, jiems trūko mano manimu šitame mače, jie labai daug nebūdingai klydo aikštės viduryje ir strigo tos kamuolys ir per lėtai viskas vyko ir Fernandinho, tarkim, toks pasirodymas kvepiantis karjeros pabaigą ir tas pats vat, Sterlingas beformis ir nu, nesiklyjavo tiesiog žaidimas, o Southamptonas iš savo pusės, tai juos reikėtų galbūt pagirti ir už gerą gynybinį planą ir už daug tokių herojiškų epizodų blokuotų kamuolių jau visai prie savo vartų ten, ar tai Bednareko, ar Salisu, ar kitų gynėjų. Ir patys į atakas visai neblogai išeidavo, tik tai nu, tos kokybės trūkumas pasijausdavo, kai jau smūgiuoti vartus reikia ten. Labiau kamuolio stumimai, o nesmūgiai buvo, ką darė Southamptono polėjai, Armstrongas ir kiti. O kaip ta situacija be jums, kai Volkeris prarado kamuolį, turėjo pasivyti Armstrongą, jisai nukrito ar buvo nuverstas, iš pradžių buvo parodyti raudoną kortelę ir skirtas baudinys, paskui po VAR peržiūros visą tai buvo atšaukta.
Ar teisingai atšaukti ar ne? Manau teisingai, nes polėjas Southamptono pats pirmiausia griuvo ir tada ten įvyko tas kontaktas. Tai... Walkeris laimėjo, jo, iš esmės prieš šį poziciją ir toks standartinis epizodas, kur gynėjas užlenda ir užblokuoja nuo kamolio ir mane tik tai nustebino, aš nesitikėjau, nes įprastai anglų arbitrai vengia taip jau pripažinti savo klaidas ir jei pastatė baudinį, tai jau atšauks, tik tai jau ten visiškai, jeigu jau akivaizdu, tai negalvojau, kad Mosas tikrai atšauks. Nu, ta prasme, kad raudono kortelė atšauktų, tai akivaizdu, būtų baudinys ir geltona, nes nebuvo ten stumimas iš nugaros ar kažkas tai tokio, bet kad atšaukė apskritai viską, tai likau truputėlį nustebęs. Bet tuo pačiu likau nustebęs ir blankiu Man City tokių žaidimų, nes dažnai būna, jeigu jie praranda taškų, tai labiau praranda, nes daug atakavo, kūrė, neišnaudojo progų, nepataikė ten į pustušius vartus ar dar kažkas tokio. Čia šiuo atveju buvo ir Guardiolas daug visokių bandymų, Sterlingai įsileido kaip devinta, Jesusas vėl krašte po pertraukos apkeitė, bandė galbūt atgaivinti Sterlingą jau vingeriu jį statant nuo suolo ir De Bruyne pakeltas, nu bet ką, nu. 0-0 ir teisingas 0-0, kaip ir tu sakei. Šiaip beje, po čempionų lygos rungtynių Pepas su sirgaliais ten apsikeitė, nežinau, ar matėte tokią komišką situaciją. Buvo Pepas kažką užsiminė, kad čia per mažai sirgalių Etihade, nes berods 20 tūkstančių laisvų vietų, tada Manchester City sirgalių asociacijos vadovas išstojo, kad čia Visų pirma, tai yra trečiadienio vakaras, žmonės turi šeimas, reikia kažkur palikti vaikus, kiti galbūt neįperka, ten dar įvardino priežastis, dėl ko gali nesusirinkti ir tada sakė, lik Pepai prie treniravimo su visa tavo deramą pagarbą, tai toks komiškas reikalas. Aš norėčiau replikuoti tam atrodo kažkoks generalinis sekretorius. Ponas Parkeris. Tai kai atvažiuos CSG su Messi trečiadienį, tada vat, irgi turbūt neteis. Jo, irgi galės, vaikus tai, reikės ieškoti, kur palikti. Visko gali būt, kad neteis. Ja, ateis. Pas jūsų čempionų lyga nėra, ten kažkaip draugystės, ten iki šiol man sičio fanai ir himną čempionų lygos nušvilpinėja, tai manęs gal tas labai stipriai nesėdina. Bet ateis mes jau pasižiūrėt. Nu, kažkas ateis, bet ar ten jau labai daug. Tarkim, Premier lygoje jų namų rungtynių skaičiai yra tokie, ten 55 tūkstančių stadionas, Norwich'as, Arsenalas, Southamptonas, mačai, tai yra 51-52 tūkstančių užpildymas, su Leipcigu buvo 38 tūkstančiai, tuščių vietų daug. Tai nepamirškim, atsiprašau labai, kad pertrauksiu, jeigu galima. Tai būtina. Ne, Premier lygos lankomumo statistika klubuose yra visiškai logiška dėl to, kad ten abonementai, beveik 90% bilietų yra abonementai. Sezoniniai bilietai, ta prasme, kurie nu, tu turi už tūkstantį ar kiek ten nusipirkęs tau kaip ir, nu, arba ne, dažniausiai eina, nes tai yra savaitgalio tradicija, juo labiau tikrai lengviau yra planuotis laiką ir kelionę į rungtynes, ne trečiadienio vakaro, šeštadienio popietę, pavyzdžiui. Ne? Nu, ir ne tas klubas, kuris, kaip sakyt, tikrai jau ten garsėja savo milžinišką fanų bazę ir turistais ir taip toliau, nu, visi supranta, kad Manchesteryje yra daug labiau populiaresnė komanda, bet turi savo tuos vat lojalius ticket holderius, ką turi sakyti, jie ir eina, ir jie eina savaitgaliais. Ir... Taip, o čempionų lygą, kiek suprantu, neįeina į paketus. Atskirai pardavinėjai. Ir nepigiai. Bet dėl tų vat, apsižodžiavimų, nes Pepas paskui dar atsakinėjo per spaudos konferenciją atgal ir sakė, aš čia neturiu už ką atsiprašyti ir nieko blogo nepasakiau. Tai, nu, tiesą sakant, jeigu išklausyti viską, ką sakė, o ne gaudi tik žiniasklaidos kažkokias tai antraštės sensacingas, tai Pepas po rungtynių su Leipcigu tiesiog paprašė, ateikit šeštadienį mūsų palaikyti, mes būsim labai pavargę, mums labai reikės jūsų paramos prieš Southamptoną, Hasenhüttl'io komanda, pavojinga ten, būtinai ateikit, norime, kad būtų jūsų daugiau nei šiandien. Nu, nėra, kad jisai aiškino žiūrovom, kada jam eiti į futbolą, kada neiti, jis tiesiog pakvietė ir paprašė, nu, panašiai kaip Katleris turbūt į futsalą kviečia ateiti. O kodėl tas ponas Parkeris taip įsižeidė dėl šitų žodžių, tai čia... Nu, matai, empty hadas, tai jiems labai turbūt žaidžia tą etiketę. Nu, bet žinaitė, tai jau Bairį jau ir nuvalkyti senokai tai tapė ir jie, kaip sakyt, jau manau, kad jau patys City fanai juos gali žiūrėti su šypsena, o čia kovot su savo treneriu. Aš galvoju, kad Man City klubo PR'as galėtų labai gerai išsukti situaciją ir tiesiog suorganizuoti, kad Pepas su tuo ponu Parkeriu sirgalių asociacijos atstovu pasispaudžia rankas ten kažkur prieš kameras,
parodyti, kaip ten pasišnekučiuoja porą minučių ir užsiglaisti šitą absurdą. Tai kad čia iš viso pamiršti, nu, tai pamiršti, kad attention spanas šiais laikais yra 3 dienos. Jeigu iškilo tema su Pepu ir City fanais, tai nu, jau yra tiek kontento visiems humoristams interneto, kad ten, nu, tai kaip ten Pepas eis aiškinti su tais visais šešiais Manchester City aistruoliais ir ten visokie panašus bairiai. Gerai, dar labai greitai Angliją užbaigiam. Kartu su Chelsea turnyro lentelės viršuje yra Liverpoolis ir Manchester United klubai. Liverpoolis labai ištikrintai toliau žygiuoja, Crystal Palace taip nesunkiai gana įveikė. Beje, reiktų pažymėti, kad be Trento ir be Robertsono, be abiejų tų savo generatorių kraštuose. Tai visą gynybos liniją beje pakeitė. Visą. Jo. Ai, jo. Vandai žaidė. Bet Vandai čempionų lygų nežaidė. Taip, ir kraštuose Milneris su Cimiku. Daug rotacijos, bet trys be problemų vis tiek. Su Manchester United kita vertus susidūrė su problemom ir nu, Modeka realiai turbūt Noblo hitmapas buvo įspūdingas. Vieną nu, minutę, arba, vienas smūgis, vienas panaštas. Arba teisėjo, kuris nubėgtų, pažiūrėtų į varą ir pastatytų prieš tai baudinį. Aha, kai Ronaldo irgi pradėjo pirmas kristi. Nu, ten aš būčiau statęs. Paskutinis tas toks jau. Jo, tai jo, su zuma. Prieš tai ten Ronaldo buvo cirku. Bet aš apie pirmą kalbą. Pirmas nebuvo. Bet paskutinis, aš irgi sakyčiau. Jo, nes kuris prasimeta kamuolį jau iš esmės, varžovo koja yra statoma jam į trajektoriją bėgimo. Ir jis nuo tos kojos atsimušęs krenta ant žemės. Čia taip sulėtinta jau iš esmės, tai tiesiog pražanga. Aiškiai, baudinys tikrai turėjo būti, tada eina mušti baudinio. Bet juokingiausia, kad vienas, du baudinys, ar ne, tada Mojesas kelia atlieka strateginį sprendimą, kad ne Raisas muš baudinį, o pakelsiu Noblą. Paaiškinogi paskui, dėl ko čia jis rekordą siekė. Nu, tai nesąmonė, žodžiu, ir va taip ir prisidirbo. O vartuose United stovi vartininkas, kuris 40 baudinių prieš tai nei vieno smūgio nepatraukė. Ir bet lasda kartais bet labai prastas buvo Noblo bandymas. Tragiškas čia trenerio, aišku, atsakomybė yra tragiškas sprendimas. Yra Brendonas Rodžersas neseniai lygiai taip pat su Vardy degęs prieš Spursus, atsimeni galbūt, kai Ugo Liorisas patraukė. Vardy buvo pakeltas, paskirtas baudinys, Vardy pakeltas nusuolo tiesiai mušt baudinio ir prapylė tą baudinį. Nu, tai čia man analogas yra tas pats, kaip aš visą laiką stebiuosi ir juokiuosi, kai nokautų turnyruose 119 minutę išleidžia atletus mušt baudinių ir tie atletai beveik visad neįmuša. Tai nežinau, aš kai pamačiau, kad Noblas kyla, tai iškart jau savo pasakiau, kad nebus čia plaktukam to taškelio, jokių variantų, šaltas žaidėjas, kur jau ten sėdėjo va taip vat, ir laukė, kol baigsis rungtynės ir net neplanavo į aikštę, dabar eina tapt herojim ir mušt baudinio. Bet aišku, treneris, kaip sakant, pats ir prisėmė atsakomybę, viskas čia yra okei su tuo. Kita vertus, nežinau, jei būtų išsigelbėjęs West Hamas ar labai jie nusipelnė ten to taško rungtynėse, man atrodo, kad Manchester United jų vartus kaip reikiant bombardavo jau ir pirmam kėlinį ir Fabianskiui teko ten labai darbuotis daug ir tas Lingardo toks fantastiškas įvartis, simboliškas dar prieš tą komandą, kurioje jis, kaip sakant, atgimė praėjusio sezono antroj pusėj. Ir keista buvo, taip, kai varžovų žaidėjas išbėga į aikštę ir vietiniais ir gali jam ploja. Bet kaip reikia, tai ploja. Ir žinai, ne už 6 metus klubo atiduotus, už pusę sezono. Taip, fantastika. Ir nešventė jis. Ir svarbiausia, vasarą dar ir vezgiamas kaip ir garsiai viliojo jį pas save. Jisai maždaug tai pasakė, kad aš United žaidėjas ir noriu likti United, bet fanai vis tiek jį mylėjo. Ir reikia pagirti Jesse, nes jisai vidurį savaitės tai buvo prisidirbęs, kad visą komandą paskandinę su jaunais. Ir man atrodo, kad po šito įvarčio, kuris įmušė, tai ir komandos draugai taip jam tokį davė. Ten vienas iš jų nustumė kažkaip links ir galių, maždaug kai pasirinta savo šlovę iš triumfuojančių vėlių. Jo, labai gražiai, dešinio koja sakyčiau, kažkaip pasitaisęs. West Hamas mane truputį gal nuvylė šitose rungtynėse. Aišku, jie pirmavo, po rikošeto tas Povarano atšokęs kamuolys buvo. Bet nežinau, ar jie Mikeilo Antonio to savo simbolio taip trūko ar kas, bet kažkaip antras kelnys biškai geresnis, bet labai jau sulindė prie savo vartų, sunkiai tą kamuolį Raičio sunkiai palaikydavo, United tuo tarpu atakavo ir sakyčiau, čia tas atvejis, kai nusipelnėjo laimėt, kad ir kaip dramatiškai prieš tai buvo rungtynių ten kokių nors su Wolfsais, kur labai jau pasisekė, čia šiuo atveju taip, ten pabaiga tokia dramatiška su to baudiniu ranka ir Noblo išėjimu, bet laimėjo geresnė tą dieną komanda.
Arsenalas antrą kartą išėlės laimėjo šeši taškai jau sąskaitoje klubo Odegoro. Gražus baudos smūgis, labai prasta Niko Pupo padėtis vartose, kai mušė Odegoras. Sustumdė fanai po mačo, man labai įstrigo ir pajuokino vėlgi Twitter'yje vienas žurnalisto buvusio stadione. Pastebėjimas, ką skandavo abiejų komandų gerbėjai. Arsenalo fanai skandavo How sure must you be, we're winning away. O Burnley fanai skandavo How sure must you be, it's only 1-0. Tai ta prasme, abiejų komandų fanai akivaizdžiai supranta ir vertina savo silpnybės klubų pagrindinės. Jo, Brightonas beje pagirtina kaip startavo, aišku, čia laikina, bet jie tikrai tai atsijama už pernai ypač kaip anglo trenerio vadovavimo komanda, tai visai neblogai atrodo. Jiegi ten pernai buvo XG karaliai, kur šiemet Wolverhamptonas generuoja tos expected goals, bet neįmuša, tai šiemet atrodo, kad atrado dar beje apie sirgalius vis tiek į Prancūziją nesikelsiu, man atrodo, pašnekėjom apie įdomiausią dalyką, tai buvo vėl incidentas Prancūzijoje. Lanso ir Lilio komandos susitiko, derbis ir po 15 metų pertraukos šeimininkai Lansas šventė pergalę, bet po pertraukos rungtynės buvo pratestos pusvalandžių vėliau, nes Lilio sirgaliai pradėjo kipišuot su vietiniais, pradėjo mėtyt vieni kitus kėdes, tada iš priešingos tribūnos visa govėda per aikštę pasileido link Lilio sirgalių, riaušių policija juos stabdė, paskui lyg ir nupurškė kažkuo ar kas buvo, kad visi kaip skrusdėlės išsilakstė. Visiškas chaosas buvo kilęs, tai irgi Twitter'į daug vaizdų, jeigu įdomu, tai pasižiūrėkit. Na taip, kokia ta fermerių lyga, ne? Fermeriai pikti. Tai gal kokiais derbius prasta. Gal kokiais pesticidais ir nupurškė. Nuotraukytas pasižiūrėjus, kokie bėgo ir taip nežinau, ar ten taip tos nuotraukos parinktos, na, aš kai rinkau, pats rašiau savaitgalį tekstuką, tai, nu, tokie geri pilvai išsirengę, žinai, tokie grinai fermeriukai po rungtynių ant traktorių. Nu, bet prancūzų ultras atrodo šį sezoną, kaip sakyt, atsuko laiką atgal po 30 metų ir grįžo į tos laukinius vakarus tokius ir siautė. Aš atsiprašau šokinėjimo, bet labai dar norėjau pasidžiaugti savo mėgstamiausio Liverpoolio žaidėjo Sadio Mane jubiliejiniu šimtuoju įvarčių. Ir rekordiniu, jis pirmasis, kuris devyneriose rungtynėse iš eilės tai pačiai komandai. Taip, prieš Crystal Palace būtent, baudžia būtent šitą ekipą. Aš dar noriu vieną Anglijos mačą Aston Villa su Evertonu. Evertonas ten, aišku, pusę komandos neturėjo, bet Leonas Beilis pakilo nuo suolo 61 minutę, 69 atliko asistą, 75 pats įmušė, 82 traumavosi, jį vėl pakeitė ir po rungtynių man of the match pasiėmė tiesiog daunojimą. 20 tokia produktyvių minučių. Tokia komandiruotė tokia gavosi, nebloga. Jo, gerai, Ispanija trumpai labai. Barsa žais tik šiandien dar su Granada. Granada, kaip ten dabar nu, Granada, tai čia rinktinė būtų. Tai jo, su Granada teks šį kartą. Okay. Gerai, Atletico čempionai šį kartą neįmušė to vienintelio 89. Visą savaitę neįmušė. Kaip sakoma, jo, su Bilbao Atletic sužaidė 0-0. Žuavo Felišas labai nervavosi tose rungtynėse. Pirmą geltoną buvo parodyta jam už tai, kad sužeidė, ne, nu, kaip prasižengė prieš Unai Venkedorą, bet tada taip reagavo audringai, kad sulaukė ir antros geltonos kortelės ir buvo išvarytas iš aikštės kaip rungtynės. Prastos, nu, Atletico dabar matosi, kad reikia bent jau pradžioje sezono dar negaudo tų savo visų minimalių pergalių ir tikiuosi, kad jos ateis. Čia per daug kažkokių pastebėjimų neišvystysiu šito. Bet klausyk, nu to polimo ir kūrybinio potencialo, kai jau tiek prikomplektuota, kad ir kokios tos Simeonės taktikos, kad ir kuo ten garsėja šitą komandą, nu tu daugiau iš jos tikiesi. Tai čia be jokios abejonės ir aš kai buvo ypač dabar jau, kai Suarezai, Karasko ir Felišai ir visi kiti, tai aš tikėjausi, kad jau galbūt šį sezoną Simeonė daugiau orientuosi į tą puolimą, nes iš esmės puolimo gylis su Čelsiu gal negalima lyginti žaidėjų tai visų išrikiavus, bet tų skirtingų opcijų, kiek dabar Simeonė turi, tai kažkas panašaus, galbūt tik tai tas talentas kažkiek žemesnis, bet irgi nedaug. Bet visiškai nėra to kažkokio, nežinau, sprokstamosios jėgos priekyje ir aš nežinau, ar čia vėl nesikeičianti taktiką bandyti nuo gynybos žaist, kentėti ir gaudyti, bet su tokia sudėtim tokį futbolą žaist kažkaip būtų keista. Ir aš labai tikiuosi, kad Simeonė sezono eigoj
na, išgimdys iš tos komandos tokia jau tikrai atakuojantį futbolą. Nepratęs dirbti su tiek talento, niekada neturėjo. Būt, tiek ir... Tas talentas tikrai įspūdingas ir labai daug, bet jis visas yra užbaigiantis talentas. Visi ten tie, kurie muša į vartus, va, trūksta tokio De Bruynės ar tokio, kuris atliktų tą perdavimą. Kuris nežinau, Griezmannas, Žao Felixas. Bet jie visi jie mušėjai. Kūrybiški žaidėjai, aš sakyčiau, mušėjas, tai jau toks grynas, tai yra Suarezas. Bet tu visų saugų ir dar pažiūri ten ir Lemaras, ir Korėja, ir Korasko. Galbūt dalis šitų žaidėjų, ypač Grizų ir Suarezas, tai be formos dar tiesiog kol kas čia kitas dalykas, gal jie įsibėgės. Nors, tarkim, praeitą sezoną jau man atrodė, kad Atletico truputį kitoks, ten Simeonė ir asistentą naują pasiėmęs, ir jie jau nebuvo te tokie autobusistų komandai, jie matydavosi ir dažniau tokio agresyvaus puolimo, ir šį sezoną va, buvo rungtynė su Vierelių, kur jau ten jie absoliučiai dominavo, dabar tokia savaitė, aš ne tik paminėčiau su Bilbao mačo, bet su Portu, čempionų lygoje. 0-0 ir dar labai pasisekė, kad 0-0, nes portugalai turėjo žymiai geresnių epizodų ir progų. Pabaigoje įmušė, bet neįskaitė. Tai jo, tai nu, kol kas toks turbūt procesas, kaip Pochettino, kaip sakant, gavo įrankius, kurių gyvenime neturėjo ir nežino kol kas galbūt kaip su jais elgtis ir ten, jeigu du žaidėjai gautų traumas, jiem nuo to tik lengviau būtų, tai iš dalies gal ir Simeonė yra atsidūręs truputį panašioje situacijoje. Bet aš kažkaip situacijoje. Labiau čialo nu, aš irgi labiau tikiu, kad jisai sustatys, nors kita vertus Ispanijos lyga laimėti yra gana sunkus dalykas. Tai at, kai dabar turi iš esmės vieną varžovą. Bet rimtą varžovą. Žiūrėk, kitas dalykas, Madrido Realas. Dabar jau galim pereiti. Iš esmės tik rungtynių pabaigoje Valencijoje šventi pergalę. Ten Vinicius su Benzema vienas kitam po asistą pasiskyrė per 3 minutes. Bet ten irgi iš esmės trūksta gylio toj komandų ir jeigu vienas kitas tą pagrindo žaidėjas iškristų, nelabai turėsi kuo jį keisti. Man atrodo, gylio gynybos grandy gal pas juos trūksta, nes, bet... Nes šiaip aukščiau, tai ten dėl traumų dabar nemažai iškritusi. Aš nepasakyčiau, kad saugų grandy ar polimė jie ten ir... Nu, tai tarkim, Benzema iškristų, tai tada būtų blogai, bet visi kiti... Nu, žinai, ten jie be Modričiaus, be Kroso išeina sužaidžia geras rungtynės, ten dabar Vinicius, kai taip atrodo, jau jisai geresnis už Edeną Azarą. Vinicius dabar šį sezoną ypač puikiai. Ozara su Beilu tampa tokiais nu, žaidėjais rotation, tokie jau pagalbiniai Vinicius Benzema lyderiai puolimo. Aišku, ten tas išlyginamas įvartis su labai dideliu rikošėtu nuo Fulkie gynėjo krašto Valencijos, bet aš labai nusivyliau Valencijos ekipą dėl rungtynių pabaigos, nes šiaip jie žaidė labai gerą maršą. Mano akimis geriau netgi atrodė už Realą. Įmušė įvartį kažkur tais ten apie 65 minutę ir nuo 70 maždaug įsijungia galbūt jų trenerio, kuris prieš tai vadovavo Getafės klubui, tie instinktai kankintis aikštėje ir saugoti rezultatą ir jie nustojo žaisti savo gerą futbolą, nusileido gilin gintis ir tiesiog kvietėsi tą realo spaudimą ant savęs ir nu, nieko labai keisto, kad su tokiais žaidėjais tų momentų susirado realas. Man atrodo, kad jeigu Valencija būtų išsilaikiusi savo žaidimo liniją ir bandžiusi žaisti toliau ir bent jau bandžiusi kažką tai kontratakuot, palaikyti kamuolį, galėjo išsaugoti, jei nepergalė, tai bent lygiasis. O dabar gavos taip, kad Ančeločio vyrai išsitraukė per savaitę 2 pergalės rungtynėse, kuriuose abejose nepasakyčiau, kad geriau žaidė už Interą ir už Valenciją. Bet pirmauja lygoje šiame turi Realas. Pirmauja. Aišku, tik startas čia visko dar bus. Banguoja vis tiek net ir Realo žaidimas. Geros rungtynės po to prastesnės, nu rezultatai kol kas gan tvarkingi, solidų, sakykime. Taip, dar norėjau išskirti Rajo Vallecano rungtynės su Getafe, ta pačia 3-0, bet išskirti dėl to, kad Radamelis Falcao debiutavo klube ir įmušė įvartį, tai man vis laikas smagu, kad toks veteranų sugrįžimas įvyksta, išskyrus gal Ronaldo. Gerai, Vokietija, labai trumpai, nėra ten ką daug kalbėti, išskyrus apdainuoti labai gražius Dortmundo įvarčius. Skaičiukai Gintaro prie Ronaldo pavardės vis mažėja, Gintaras vis labiau. A, pala, dar laukia traumelė kokia. Nu, blamba. Nepasiekėjant raumelėmis šis superatletas. Nu, gerai, nu, ko nori, linkėk, bet traumų, tai ne. Nelinkiu, tik tai iškeliu. Galimybė tokia. Gerai, 7 Bayerno įvarčiai Bochumui. Jokia staigmena, sakykime. Staigmena yra tai, kad Lewandowskis vieną įmušė. Aha, nu, ir kokį įmušė. Jisai realiai turėjo palikti tą kamulį ir būtų ten Nabry įvartis, bet jis ant linijos bakstelėjo ir tai
16 mačas iš eilės bedraugiškų, kai už Bayerną Vokietijoje muša. Bet kai 7 muša Bayernas, kažkaip galvoju, kad iš Levos bus nu, Bet įdomiausias man faktas tas, kad jis paskutinį kartą neįmušė vasario mėnesį. Vasario 15 dieną, paskutinį kartą kosmosas, neįmušė kažkoks atsidarai ten, ten jo statistika ir visur įvarčiai, visur įvarčiai. Tai vat, ir na, tarkim, tik tai buvo, tai aišku, tas tarpelis, kai jis traumą buvo. Jo, ir nutiktų dabar taip, kad ne Bayernas šiemet kitą sezoną laimė, šį sezoną laimės čempionų lygą. Bayernas, jeigu nelaimė, tai tas, kas laimės, nežinau, PSG, nu, tarkim, nežinau, bet ta, nepanašu kol. Jo, iš tos kebros gaus auksinį kamuolį. Ir Levo, jeigu liks be auksinio kamuolio, tai čia būtų didžiausia vagystė istorijoje, kaip, kaip šiemet tuos rinkimus atšaukė, jam turėjo duoti tą kamuolį. Pernai, ačiū. Nu, šiemet bus. Sunkus tai, šiemet šį sezoną. Už 21 metus tai, laimės arba mėsė arba žožinė. Šiemet atšaukė už praėjusį sezoną. Nu, ta prasme, 20 metų Balondoro nebuvo, 21 bus. Taip, bet jį teikia 21. Ta prasme, 21, nu taip, gruodžio mėnesį bus. Už 21 metus. Už 3 mėnesį. Taip, nu bet žodžiu, už praėjusį sezoną nebuvo Balondoro ir ten turėjo būti. Už praėjusį sezoną, atsiprašau, labai už praėjusį sezoną nebuvo Balondoro, kai laimėjo Bayernas čempionų lygą, kai laimėjo karantininę vasaros čempionų lygą. Taip. Už praėjusį sezoną yra, nes skaičiuojasi tie patys 21 metai, skaičiuojasi visi Chelsea laimėjimai, Messio, Copa Amerikos ir Europos taip toliau. Europos čempionatas. Taip, taip, taip. Europos čempionatas. Taip. Tai 21 metų Balondoras bus už visus šitus turnyrus, o Leva į 21 gal nelabai pretenduoja, nes čempionų lygą praleido dėl traumos, Bayernas iškrito, Bundeslygoje pamušė Gerdo Müllerio rekordą, sužaidė fantastiškai, bet tikriausiai to neužteks, nes su Lenkais Euro nesėkmingas, iš grupės neišėjo ir žinom, kuo yra paremti šitie rinkimai ir kaip jie vyksta ir tikriausiai nebus. Bet jo, Bayernas, aš sakyčiau, Kimichas ir Sane turėjo tokį įspūdingą mačą ganėtinai, bet kad prieš Bochumą jie čia taip pasismagino, gal nereikėtų labai stebėtis. Jo, dabar jau pirmas Bayernas lygoje, nes Wolfsburgas nenugalėjo Eintrachto 1-1, o visai šalia ir Dortmundo Borussia, kuri jeigu nerealizavo progų žaisdama su Bešiktašu, tai šį kartą 4 gražius įvarčius įmušė Berlyno Unionui ir 4-2 įveikė varžovus. Ir 2 įvarčiai tai ten iš viso. Gereiru ir Holando tie kairė koja. Gereiru toks voliai. Įspūdingas ore pasigautas kamuolys, galingas smūgis, vartininkų šansų nepaliekantis, o Holando tas rungtynių pabaigoj. Toks situacijos įvertinimas, kad čia reikia permetinėti net vienu lietimu per vartininką, nuleisti taip tiksliai kamuolį vartus, tai tikrai kažkas tokio kosminis visiškai įvartis. Holando 7 dabar įvarčiai Bundeslygoje per pirmas 5 rungtynės, puiki tikrai jam pradžia naujo sezono ir įvarčių kokybė, ką muša Dortmundo Borussia, mes kalbėjom po jų praeitos pergalės prieš tai su Leverkusenu 4-3, tai čia irgi gana įspūdinga, bet nu vėlgi tie rezultatai 4-3, 4-2, nu kažkaip prasileidinėjo ir čia vėl iš tam mačiau Unionas buvo grįžęs į rungtynės, kurio atrodė viskas aišku, 3-0, bet ir baudinį pasidarė, po to po kampinio prasileido ir vėl grįžo į tampą, tai va dėl šito ir turbūt nepalaikys tų lenktynių tempo Dortmundas su Bayernu, bet kad komanda žiūrisi kol kas labai smagiai su naujų trenerių, tai tikrai. Jo, gerai, ir Italija trumpai Mourinho pasiekė. 2-3 pralaimėta išvyko į Veroną, Veronos Helai, ar Veronai, neatsimenu dabar, bet, žodžiu, pralaimėjimas ir jau nebe viršūnėje klubas. Ką dar galim pasakyti? Tęsiasi įspūdinga. Inter puikiai žaidžia. O, Juventus, tai, aš galvoju, tai tikrai apie Inter norėsiu. Šį vienas Bolonijos klubas buvo. Aš čia, kadangi prakalbam apie Juventus, tai tiesiog prisiminiau, kad įspūdingas yra Leukadijos Buinickio klausimas susijęs su visa Europa. Ai, ten labai geras, aš tiesiog dėl klausimo turinio, gylio ir daugios sluoksniškumo, tai noriu jį pacituoti. Sveiki vyrai, rašo Leukadijus. Ar sutinkate, kad Barsa palikus Messi komanda sustiprėjo, nes šį kartą Bayernai pralaimėjo tik 0-3, kas rodo, kad Messi trukdė komandai. Juventus savo ruoštų susilpnėjo išėjus Ronaldo, nes pralaimi viską. Panašu, kad dėl Messi susilpnėjo ir PSG. Ar sutinkat? Tai be abejo, sutinku. Amazing komentaras. Neįmanoma su tokiais faktais. Čia tiesiog geriausia analizė pastarojame tu matyta mano įvykių. Ir kiek tai paliečia skirtingą, kokią grandininę reakciją. Taip aš sakau, tai tiesiog yra toks
nežinau, Pulitzeris. Gerai. Ne, bet šiaip tai tas vat, maršas Juventus-Milanas, aš sakyčiau, kad pirmą kėlinį Juve žaidė gerai, jau priminė tos Allegrio geresnius laikus. Puikus išėjimai į atakas tokiais ilgesniais perdėjimais ir tarkim ta rezultatyvi ataka, kur Milanas turi standartą ir greitai gauna Sandro Dybalai, Dybala Moratai, Morata pabėga nuo Hernandeso, perkelia vartininką, nu tikrai jau kažkas va tokio gražaus, kokybiško ir per pirmą kėlinį jie tokių atakėlių surengė ne vieną ir tų smūgių buvo ir Manjanas, vartininkas Milano ne kartą gelbėjo, bet va jau antram kėlinį nepavyko išlaikyti tos kokybės, aš sakyčiau, ir ten jau Milanas galėjo net ir laimėt ko gero rungtynes, įmušė aišku po kampinio Anterebičius, bet po to vienas vienas rezultatų esant Juve labai daug tokių atsikirtimų aikštės vidury, kur paleido Milano žaidėjai, turėjo tų progų ir dar aš pažymėčiau, kad Milanas daug traumų tikrai turi ir nežaidė čia toli gražu savo geriausios sudėties. Tai vienas vienas rezultatas toks, kaip ir abiem komandom, gal ne pats blogiausias, bet ir turnyro lentelė, žiūrint, aišku, Juventusui nelygių reikia. 18 vieta šiuo metu. Taip, aišku, taip. Po ketverių rungtynių čia nieko nereiškia, bet vis tiek juokingai atrodo. Nu, bet aš kažkaip vis tiek galvoju, kad jie laimės Scudetto šį sezoną. Oho. Nu, ne, toks ir oho, kad Juventus laimės Scudetto prognozuot. Aš nemanau, kad Interas dabar yra toks jau geras. Ir tiek... Tai nėra toks geras, kaip praėjusį sezoną. Nu, nėra faktas. Toks geras, kaip praėjusį sezoną. Kas bet ir Juventus nemanau, kad... Bet tai kada nu, bet jie yra geresnis, Napolis... negu buvo praėjusį sezoną? Ar Juventus geresnis nei buvo praėjusį sezoną? Aš manau, kad bus geresnis nei buvo praėjusį sezoną. Taip, kada jie nustos barstyti taškus klausimas? Kiek jie bus pribarstę? Kada jie pradės kada pradės barstyti taškus tie, kurie dabar laimės? Kažkuriuo metu aš manau, kad jų žaidimas susiformuos ir susigulės. Aš manau, kad jie turi geresnį trenerį, nei turėjo pernai ir kad bus geriau laikui bėgant. Ne, šiemet jie turi trenerį. Jo. Atsirado strategas komandoje. Tai aš tikrai taip galvoju, nes, nu, Interas, Napoli, gal ir visai įdomios komandos, bet iš jų kažkokio stabilumo kažkaip ir nelabai tikiuosi. Taip, kad Interas kol kas tą titulo gynybą organizuoja visai rimtą. Stebino jos. Taip, savo... Simone Inzaghi atėjo, nu, paėmė tų naujų žaidėjų, tokių labiau biudžetinių variantų, bet kol kas juda. Nemanau, kad tai tęsis taip jau stabiliai sezono metu. Aišku, smagu, kad Serie A po ilgokos pertraukos jau yra klausimas, taip, ar Juventus taip. Laimės Scudetto. Ir pasakymas, kad laimės, jau iškelia kito žmogaus, oho. Tai tikrai jau įdomiau nei tai, kas vyko... 9 metai išėlės. Nu jo, daug metų pailiu. Tai ką, tai gal baigiam šiandien, ar ne? Jo, aš atsisveikinimui tokį užbaigimui noriu pasakyti, kad Arvydas Novikovas Turkijos antroje lygoje Erzurum Spor komandoje įmušė įvartį 95-ąją rungtynių minutę, realizavo 11 metrų baudinį ir išplėšė pergalę 1-0 ir yra trečioje vietoje antroje Turkijos lygoje. Štai taip. Šaunuolis, kad nepalūžo, po to neįmušto baudinį. Labai užtikrintai šį kartą po skersiniu ten kamuolį padėjo vartininkui be jokių šansų. Tai. O aš norėjau užbaigdamas pirmadienio vakaro labai gerą programą pasiūlyti žmonėms, nėra šiandien Premier lygos tradicinio pirmadienio, bet galima labai puikiai įsilieti į futbolą šiandien nuo 7:30 vakaro su didžiu Maskvos derbiu CSKA prieš Spartaką ir po šių rungtynių šiek tiek atsipūtus pereiti prie Barcelonos rungtynių su Granada, kur iš dabartinės Barcelonos nežinia, kaip ten bus ir ką jie ten parodys, tai visai geras, manau, kad pirmadienio futbolas mūsų laukia šiandien. Taip, o jeigu nemėgstate žiūrėti Barcelonos rungtynių, pavyzdžiui, nes išvyko Lionelis ir vien dėl jo žiūrėjote, daug tokių turbūt yra žmonių, tai galite įsijungti Udinese Napoli. Bet jeigu būtinai įrodys, CSKA Spartaką pažiūrėkite. CSKA Spartakas. CSKA Spartaką būtinai reikia pažiūrėti. Tai čia vien dėl geografinių priežasčių. Ačiū jums, kad žiūrėjote, ačiū jums, kad klausėtės. Su manim Gintaru buvo Mantas, Aurimas ir Rytis iš GO3. Dėkui ir iki kitos savaitės. Ačiū.